Sveiki, gyvi. Mums nepaprastai malonu pasveikinti Jūs atvykus į naują šešių internetinių seminarų seriją. Kalbėsime apie tarpdalykinių temų integraciją ir dalykų nuseklumą. Labai dėkoju Jums, kad prisijungėte prie mūsų, prie šių internetinių seminarų serijos. Pažiūrėkime, apie ką mes kalbėsime. Gerbiami kolegos, tai yra labai aukšto lygio rezumė, galima pasakyti. Ir iš tikrųjų, apibūdinti per keturis punktus yra labai sunku, bet pabandysime taip sutraukti. Ir pasakyti, kad pirmiausia, mes analizuosime tarpdalykinių temų integravimą ir to integravimo principus. Taip pat kalbėsime apie dalykų nuseklumą jūsų naujoje programoje. Toliau analizuosime skirtingus požiūrius dėl to, kaip sukurti tarpdalykinės temas. Ir kaip jūs žinote, yra jau pakankamai didelis ryškus toksai šių temų sąrašas ir mes jį dar paliesime vėliau, vėlesnėse seminaruose bei šiandien. Taip pat pasimokysime iš Lietuvos kolegų patirties, panalizuosime konkrečius kitų šalių atvejus. Mums nepaprastai malonu, kad mes turime ir Lietuvos kolegų, kurie dalyvauja ir dar prisijungs prie mūsų seminarų ir pasidalins savo patirtimis su jumis dėl to, kas tai yra ši integracijos koncepcija, ši teorija ir kaip jie sprendžia šias tarpdalykinių temų problemas savo mokyklose. Aš manau, kad bus labai įdomu. Taip pat mes panalizuosime tris kategorijas. Pirmiausia, kultūrinis identitetas arba tapatybė, socialinė integracija ir tvari plėtra, kuri gali būti gyventa jūsų mokyklose. Ir toliau mes prisistatysime, tai bus įvadas. Aš būsiu pirma. Manau, kad Krisas šiandien prie mūsų neprisijungs. Bet mes norėjome pasidalinti jūsų šią skaidrę, nes aš žinau, kad jis tikrai vėliau prie mūsų prisijungs. Jis yra mūsų komandos vadovas. Ir kaip matote, iš to, kas parašytas, yra tarptautinis konsultantas, tarptautinis patarėjas, panašiai kaip aš. Kita džiai. Jis yra buvęs vyriausiojo Jungtinės karalystės mokyklų pagrindinių vadovų, direktoriumi, o taip pat dirba kaip vyresnysis švietimo politikos patarėjas Jungtinės karalystės vyriausybei ir tą darė 6 metus. Taip pat jis buvo mokyklų direktoriumi Velso vyriausybėje laikotarpį nuo 2009 iki 2013 metų. Taip pat jis buvo vykdantysis direktorius trijose daugiau akademinėse trestose Anglijoje ir apie tai nedetalizuosiu, Jane paaiškins, ką tai reiškia, kas yra tie trestai, nes jį pristatydama savo patirtį panalizuos. Nu, šiuo metu jis yra tarptautinis konsultantas, konsultuoja labai pačiais kontraktų, veiklų klausimais ir čia jis nurodė tik kelias šalis, bet išskirtų šalių daug daugiau. Na, tarp jų yra Lietuva, kaip matote, štai šiandien mes ir dirbame su jumis, su kolegomis iš Lietuvos, Estija, Nepalas, Kinija ir Indija. Ir Krisui tai yra antrasis kontraktas, antroji sutartis, bet mes esame jau dirbę Lietuvoje. Ir mes išsiplėsime dėl to pirmojo kontrakto ir kalbant apie tuos šešių internetų seminarų ciklus. Na, o aš esu Jane Doughty, kaip ir Krispas, esu buvusi vidurinės mokyklos direktorė, tokį darbą dirbau 10 metų, po to aš įstojau į organizaciją, kurios pavadinimas Nacionalinis mokyklų lyderystės koledžas. Ir tai reiškia visas Anglijos mokyklas. O iš viso turime 20 tūkstančių mokyklų visoje Anglijoje. Gal nežinote, bet Velsas, Anglija, Škotija ir Šiaurės Airija turi atskiras, nevienodas švietimo sistemas. Taigi šios 4 vyriausybės turi skirtingas švietimo sistemas ir be abejo, mokyklų yra daug, 20 tūkstančių ir čia irgi mums buvo reikalingas suderinamumas. Ir aš buvau atsakinga štai, kad vadovaučiau plataus diapizono lyderystės programų
įgyveninimui ir vidurinės grandies vadovams, aukštesnio lygio vadovams, tiems mokytojams, kurie turi didelės ambicijas ir taip pat visiems kitiems, taigi visiems personalo nariams, kurie turi tam tikras pareigas. Nuo 2013 metų dirbau nepriklausoma konsultantė ir čia, Anglijoje pas save, bet taip pat ir užsieniuose. Ir dauguma mano sutarčių užsienyje buvo sudaryta per Britų tarybą. Ne visos sutartys, bet dauguma jų taip. Ir taip pat nesenai turėjau sutartį Zimbabvėje, Alžyre. Ir mes visi trys esame dirbę Alžyre. Ir mes su kita Džein toje pačioje sutartyje, o Krisas lygiai grečiai. Ir mes tikrai turėjome dvi galimybės dirbti su kolegomis Lietuvoje. Kaip sakiau, šita galimybė yra antra ir kas ir mums yra labai, labai įdomu. Ir dabar žodis kitai Džeinai. Labai dėkoju. Kaip ir Džein. Esu buvusi vidurinės mokyklos vadovė 19 metų, bet be to buvo atsakinga ir už savo antrą didelę vidurinę mokyklą, buvau daugiau akademinio tresto vykdančioji direktorė, paaiškinsiu, ką tai reiškia, kaip žadėta. Vidinėje karalystėje mes turime skrupuotas mokyklas, yra mokyklų grupės, kurios veikia kartu, dirba kartu, bendradarbiuoja ir palaiko vieną kitą. Taigi aš buvau sakinga ne tik už savo pačios mokyklą, bet ir dar už dvi didelės pradinės mokyklos. Taigi turiu patirti dėl to, kaip vadovauti ne tik viduriniam mokymui, bet ir pradiniam. Taip pat buvau Britų tarybos pasaulinė trenerė ir validatorė daug metų, apie 15, ir tai būtent tada pradėjau pirmą kartą dirbti su Britų taryba ir vis dar bendradarbiauju. Ir aš taip pat atlieku daug darbo kartu su kita mano kolegė Džein, kas yra nuostabu. Ir tas darbas, kurio padalyvau, tai yra trenerių mokymas, jų patvirtinimas kitose šalyse, kad jie tikrai yra kompetentingi, jau gali būti mokytojai. Ir buvau konsultantė visoje eilėje projektų, Kroatijos programos reformos projektas. Ir taip, bendradarbiavau su daug šios šalies mokyklų vadovų, jiems įgyvendinant reformą. Ir taip pat, kaip matote, dirbu su Lietuvos kolegomis kartu su kita Džein ir Krisu, ir mes kartu su Džein dirbome Alžyre, kaip ji ką tik paminėjo. Ir vėlgi tais mokyklų lyderystės klausimais ir turėjau Bostvanoje projektą bei Pakistane. Štai tokia yra mūsų tarptautinės patirties sritis ir mes tikrai turime įvairiapusišką patirtį kaip mokyklų vadovės ir vadovai ir kaip tarptautiniai konsultantai. Norėtumėme pertikti savo patirtį jums. Ir šiandien mūsų tema yra tarpdalykiškumas ir nuseklumas. Dabar mes netraukėme skaidrės dėl to, kaip norime dirbti kartu. Ir atpažįstu kai kurių kolegų vardus ir aš manau, kad kai kurie žmonės jau yra tame dalyvavę, anksčiau ir žino, kaip mums patinka dirbti, bet yra ir kitų žmonių, naujų žmonių, tai be abejo, galima supažinti su mūsų darbo taisyklėmis, ypač susijusiamis su mūsų praktiniu darbu, su diskusijomis. Na, mums patinka tam tikras stilius, kuris susijęs ne tik su mūsų indėliu, bet ir su jūsų indėliu. Tai yra įvairūs užduotis, grupinis darbas, kuriame jūs dalyvaujate ir bendraujate savo gimtąją kalbą tarpusavyje. Nes mes manome, kad toks bendravimas ir diskutavimas yra labai naudingas, nes jūs mokotės ne tik iš mūsų, bet ir vienas iš kito. Taigi, kai susiskirstate į tas darbo grupės, jūs ten dirbate, o po to grįžtate ir mums labai labai patinka, kad jūs patikite grįžtamą į ryšį. Kai kurie žmonės yra kuklus, nelabai nori, bet žinokite, mes tikrai jūsų neteisėme, nieko nesprendžiame. Mums patinka jūsų mintis, jūsų nuomonė, jūsų požiūris.
Tai kai dalyvaujate šiuose diskusijose, matysite, kad mes pateikėme tam tikras taisyklės dėl to, kaip veikti, kaip pradėti kalbėti, kaip baigti kalbėti, kada įsijungti mikrofonus, kada ne. Tai stebėkite mus, nes kartais įsijungia garsas, ar mes pačios pamirštam, ar kiti pamiršta. Tai matysime, kaip mums sekėsi. Bet dirbsime per Zoom platformą, tai būkite budrus, nes kartais būna įvairių tokių nesklandumų, žmonės pamiršta įsijungti ir panašiai. Ir tai sutrukdo mūsų diskusijai. Taigi labai skatiname pasisakyti, užduoti klausimus, diskutuoti, pateikti pastabas, nes toks ir yra mūsų tikslas – generuoti pokalbius, diskusijas, o ne vien mums vienoms kalbėti. Prašau prisidėti, prašau mums padėti. Gal pasakysime porą žodžių dėl vertimo. Gerai? Gerai, labai gerai pastebėjote, aš buvau pamiršus. Kartais pamirštu, tai atrodo taip natūralu. Na, kai jūs grįžtate atgal iš pokalbio, turite vėl įsijungti lietuvišką kanalą, kuriame galėsite girdėti vertimą iš anglų į lietuvių kalbą. Ir apačioje yra tokia platformėlė, ir jūs paspaudžiate ant tos vietos, kur pašta lietuvių kalba, Lithuanian, ir girdite vertimą į lietuvių kalbą. O jeigu norite girdėti tiesiai anglų kalbą, nejungiate, klausotės anglų kalbą. Taigi turite pasirinkimą, o kai jūs kalbate, būtinai turite įsijungti mikrofoną. Bet vertėjus mes turime nuostabius, tikrai galite jais pasitikėti. Atrodo, kad viską jau ir pasakiau. Taigi dabar judėkime į priekį. Ir štai pažiūrėkime į tai, ką mes turėtumėme išmokti po šiandieninės sesijos. Kokie mūsų mokymosi tikslai? Ir mes turėsime pasisakančiuosius ir susipažinsime su lietuviška taktika susijusia su tarpdalykiniu darbu ir nuseklumu, kalbant apie programą, apie ugdymo turinį. Ir tai yra mūsų pagrindinė tema. Mums bus labai malonu išgirsti lietuvišką požiūrį į šias temas. Taigi, mes norėsime pateikti jums įžvalgas į tarpdalykinį darbą, į nuoseklumą naujoje reformoje, naujoje programoje. Ir kai mes kalbėsime šiek tiek apie teoriją, apie tarpdalykinio darbo principus, visą laiką, kai tai darysime, norėtumėme, kad jūs galvotumėte apie tai visada sąryšyje su Lietuva ir Lietuvos atliekama ugdymo turinio reforma. Taip pat labai norėtumėme, kad jūs pasvarstytumėte apie šias koncepcijas, apie šias teorijas, kurias mes dabar pristatinėjame, kodėl jos yra svarbios sėkmingai reformai Lietuvoje. Kokios yra tos sritys, kurios tikrai labai padės jūsų reformai? Kas yra aktualu lietuviškajam kontekstui? Mes norime, kad jūs pagalvotumėte apie savo pačių kontekstą, kas jums galėtų būti naudinga, atsirinktumėte. Tai teorijos tai yra teorijos, bet kaip jos siejasi su tuo, kas vyksta Lietuvos mokyklų klasėse. Toliau pasižvelgsime tai, kaip visų dalykų integravimas galėtų būti sėkmingas procesas. Ir kai kurie yra svarbus momentai verti prisiminti. Jie taip pat bus paminėti, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, kalbant apie istoriją, socialinės studijas, geografiją ir panašiai. O taip pat tokius dalykus kaip matematika ir gamtos mokslai. Kaip šitie dalykai siejasi vienas su kitu ir kaip jie per savo susijimą suteikia dar didesnę vertę mokiniams, kurie jų mokosi. Taigi, įvadas. Ir šiam įvadui mes turime ugdymo turinio departamento direktorę Saulę Vingelienę. Aš nesu tikra, kad gerai ištariau jūsų vardą ir pavardę, bet stengiausi. Mums nepaprastai malonu, kad Saulė yra šiandien su mumis ir pristatys Lietuvos požiūrį. O mes žinome, kiek esate visi užsiėmę, tai tuo labiau esame dėkingi. Ir aplamai visi, kurie pasisakinėjo, suteikė nepaprastai vertingos informacijos mums, siekiant taip pat patobulinti savo mokymus. Mes esame labai dėkingos už savo laiką.
už prisijungimą prie mūsų. Tai dabar aš nebesidalinsiu savo ekranu ir kviečiu gerbiamą Saulę dalintis savo skaidrėmis. Ir mes dabar klausysime vertimo į anglų kalbą. Viską, ką jūs kalbėsite lietuviškai, bus verčiama į anglų kalbą, todėl labai neskubėkite, nes mes jūsų pranešimo negavome. Labai dėčiu už galimybę, tiesiog dalinuosi ekranu. Aš norėčiau pradėti pirmiausia nuo to, kaip mes kalbam apie tai, kas pasikeitė bendrosiuose programuose. Tai vienas iš punktų, koks iš esminių pasikeitimų yra tai, kad 2008 metais mes turėjom atskirai bendrasis ir integruojamasis programas. Buvo atskirų priedų pateiktos integruojamosios programos, aptarti galimi integravimo modeliai ir tarsi turėjom tą priedą šalia. Atnaujinant bendrasias programas buvo sutarta, kad atskirų priedų nereikia. Reikia, kad tai, ką mes norim pateikti mokiniam, atsigultų tiesiog pačiuose programuose, nebūtų jokių atskirų priedų, o integruojamos programos ir visas kitas aktualus turinys kartu su turiniu būtų bendrųjų programų dalis. Visa tai būtų būtent susietų dalykų programuose. Taip pat labai svarbu galvoti apie mokymosi turinio kokybės kriterijus pagal tai, kaip mes jį pasirenkam, ir tie kokybės kriterijai labai susieti yra su tarpdalykinėm programom, su parenkama medžiaga, nes pirmiausia, aišku, labai svarbus yra vertybinis kryptingumas, nes mes galim daug ką žinoti, daug ką gebėti padaryti, bet jeigu nėra vertybių, tai nebūtinai tai ir įvyks. Ir čia galbūt iš darnaus vystymosi tarpdalykinės temos labai geras pavyzdys. Mes, na, tikrai visi žinom, kaip rušiuoti šiukšles, pakankamai ir gebam tai padaryti, bet nebūtinai šitą darom, nes kartais mūsų vertybės, na, ne visai su gamtos sauga tinkamai susietos. Taigi, kai renka mokymosi turinį, tai tikrai labai svarbus kokybės kriterijus yra vertybinis kryptingumas. Būtent, kad mokymosi turinys skatintų vertybinių nuostatų ugdymąsi. Ir tai, aišku, atsitiks, kai kompetencijas vaikai ugdysis įvairiuose kontekstuose, priimdami vertybiniam nuostatom grindžiamus sprendimus ir įgyvendindami prasmingus pokyčius. Aišku, su kompetencijų ugdymu yra labai susietas ir kontekstualumas, būtent, kad turinys sietųsi su kontekstais, kurie mokinį motyvuoja aktyviam pažinimo procesui. Ir, aišku, taip pat įtraukia ir tarpdalykinės temas, kurios atitinka dalyko specifiką. Taip pat vienas iš kriterijų yra ir integralumas, kai mes iš tikrųjų stiprinam įvairių dalykų tarpusavio ryšį, siekiant mokiniui formuotis vientisą pasaulėvaizdį ir suprasti, kad, na, pasaulis tikrai neįsiskaido į atskirus gabaliukus, iš tikrųjų jis yra vientisas. Labai svarbi, aišku, ir dermė tarp tikslų, uždavinių ir konkretaus mokymosi turinio ir kokiom veiklom tai yra realizuojama. Na ir svarbu nepamiršti ir dinamiškumo kriterijus, parodyti, kad iš tikrųjų pažinimo rezultatai, sampratos, teorijos, idėjos, jos nuolat keičiasi. Ir tai, aišku, plečia mūsų pasaulėvaizdį ir
atveria ateities perspektyvas. Ir šitie kriterijai jie tikrai labai dera su tarp dalykinio turinio parinkimu, kuris iš tikrųjų padeda vaikam ugdytis vientisą pasaulėvaizdį. Taip pat, kalbant apie bendrųjų programų įvadą, atskirai pabrėžta ir tarpdalykinė integracija, kuri galima įvairiais variantais, galima tiek temos, tiek problemos, tiek metodo pagrindu. Taip pat galima integracija ir ugdant tam tikrus pasiekimus ar kompetencijas ir organizuojant įvairias veiklas, taip pat ir kelių dalykų mokytojų. Na, o naujas programų konstruktas iš esmės mums leidžia lengviau įgyvendinti tarpdalykinę integraciją, nes ieškant dalykų sąsajų, tos pačios tarpdalykinės temos, jos skirtingais aspektais analizuojamos įvairiuose dalykuose ir, na, planuojam turėti įrankį, kad mokytojas lengvai matytų, kuriuose dalykuose, kuriais mokslo metais temos nagrinėjamos ir tokiu būdu palengvintų mokytojam tarpusavio bendradarbiavimo veiklas. Taip pat sudarant tarpdalykinių temų sąrašą, galvoti iš tikrųjų, kokie klausimai yra aktualūs jaunam žmogui, aktualūs šiandienai ir taip pat, na, atsižvelgiant į įvairias perspektyvas, tai kas aktualu čia ir dabar, artimiausio aplinkoje, kas aktualu valstybei ir kas aktualu pasaulyje. Kartais atrodo, kad pasaulis kažkur toli, bet, na, lašas po lašo ir akmenį pratašo. Tai yra, kai sudėdi, suskaičiuoji, galima tikrai matyti, kad, na, ir lokalūs pokyčiai po tam tikro laiko pasidaro ir pasauliniai. Na ir pasirinkimui pasirinkta būtent santykis su pačiu savim, prasmės siekis, tautos ir valstybės praeitis, dabartis ir ateitis. Na ir globalaus pasaulio keliami geopolitiniai, ekologiniai, socialiniai ir ekonominiai iššūkiai. Na, o čia tas bendrosiose programuose išskirtų tarpdalykinių temų sąrašas. Jos sugrupuotos į tris grupės. Pirmoji yra asmens galios, antroji yra kultūrinis identitetas ir bendruomeniškumas ir trečioji temų grupė yra skirta darniajam vystymuisi. Na, asmens galių temų grupė nedidukė, joje liko tema idėjos ir asmenybės, bet mes suprantam, kad kiekvieno dalyko programoje asmenybės yra įvairiais aspektais paliečiamos ir įvairiuose dalykuose tai yra nagrinėjama. Na, o kitos dvi temų grupės, jos apima po 8 temas. Na, aišku, gal žiūrint į darnaus vystymosi temų grupę, tai yra ne tik tai pačios temos, bet dar ir nemažai potemių. Ir, na, tai yra tikrai labai svarbi temų grupė, daugumoje dalykų yra integruota. Ir dabartinis variantas, kai tarp dalykinės temos jos ateina ne tik tai patį mokymosi turinį, yra tiesiog išdėliota mūsų mokymosi turinio temų sąraše, bet taip pat turim ir tokių dalykų, kuomet tarpdalykinės temos ateina ir per dalykų pasiekimus, ypač kai tai yra susieta su darniuoju vystymusi. Na ir čia kol kas, aišku, dar prototipas, bet panašių principų planuojama ir pateikti mokytojam. Praeitą savaitę kaip tik dar buvo galvojama, kokie paveiksliukai galėtų vaizduoti
tas mūsų tris temų grupės ir taip pat kokios ikonėlės atitiktų vieną ar kitą tarpdalykinę temą. Tai principas tikrai bus toks panašus kaip ir prototipė, tai yra prie mokymosi turinio temų bus ženkliukų sistema, kuri leis matyti, kaip viena ar kita dalyko turinio tema yra siejama su bendrom tarpdalykiniam sąraše esančiom temom. Taip pat ir galima bus pasižiūrėti, kaip, sakykime, kokie dalykai tą temą nagrinėja, kurioje klasėje. Tai yra netgi vaizdas labai panašus, kaip ir čia turim, kada pasirenkam, tarkim, duotu atveju čia ekstremalių situacijų tema parinkta, tai matoma, kuriuose dalykuose ši tema nagrinėjama ir galim pasižiūrėti, kurioje klasėje, kokiais aspektais ir tokiu būdu pasirinkti, kaip su kolega galėtume susidėlioti įdomiau temos pateikimą, o galbūt pasižiūrėjus, na, kokius aspektus nagrinėja kolegos, aiškiau, ryškiau susidėlioti būtent tą dalį, kuri svarbiausia yra, na, mūsų dėstomam dalykui. Tai tiek trumpai apie tai, kaip yra sudėliotos atnaujintose bendruosiuose programuose tarpdalykinės temos. Ačiū už dėmesį. Much indeed for that which was really labai labai dėkojame. Tikrai buvo labai įdomu. Labai labai. Ir būtų iš viso puiku, jeigu dalyviai galėtų užduoti jums klausimus, o jūs galėtumėte juos atsakyti, tai iš viso būtų nuostabu. Dėl to, ką kalbėjote, ką rodėte. Puiki galimybė žmonės jums užduoti klausimus ar pateikti pastabas. Mačiau, kad ponas Antanas kėlė ranką, galbūt jis užduos toną. Gerbiama Auksė, ankstesniuose seminaruose gan plačiai buvo kalbama, kad tarpdalykinė integracija ir tarpdalykinės temos padės sutaupyti, nu, sakykime, du dalykai integruojami, bent jau abiejų dalykų, kažkiek tai laiko. Ir tai dažnai būdavo atsakymas tiems, kurie sako, kad mes į tą 70% su tuo turiniu netilpsim. Bet, sakoma, gelbėsta tarp ir mokytojai nelabai tiki ir visi kaip vienas maždaug sako taip, jeigu prasideda kokių dalykų integracija, tai realiai laikas yra netaupomas, nes yra pasiruošimas, aptarimas ir mokiniai įsitraukia ir be to yra toks pasakymas, kad kiekvienas dalykas savo kontekstu turėtų kažkokią tą temą nagrinėti. Ar tikrai ir dabar dar galima sakyti, kad tarp dalykinė integracija ir reiškia, nu, padeda gerai suorganizavus, taupyti pamokų laiką. Reikalinga, pavyzdžiui, pagrindiniai programai įgyvendinti. Ačiū labai už atsakymą. Na, tai, Antanai, jūs pats sakėt, kad 30% mokytojai patys dėlioja laiką. Tarp dalykinė integracija, na, gal ne tiek taupumui, juk labai svarbu, kaip sakau, vientisas pasaulio supratimas neturėtų būti, na, kaip sakant, čia pasaulis chemijoje, čia fizikoje, čia biologijoje, čia informatikoje. Iš tikrųjų norisi, kad visapusiškai būtų nagrinėjama ir, kaip matėt, va, viena iš tų didžiųjų grupių darnaus vystymosi temos, tai mes negalim žiūrėti vien tik į ekologiją, ar vien tik į socialinius, ar tik ekonominius dalykus. Aš suprantu, kad ekologija yra labai svarbu, bet kai žmonės badauja, tada galvoja ir apie socialinius, ir apie ekonominius dalykus. Galų gale dabar ir karo kontekste, jeigu vis buvo einama nuo anglinės
energetikos, kad tokios neliktų ir taip toliau. Bet jeigu galvojam apie žiemą, apie šaltį namuose, pradedam gal šiek tiek ir kitaip vertinti tuos dalykus. Tai labai svarbu ir išmokyti vaikus vertinti vairiais aspektais. Ir kuo daugiau kontekstų, kuo įdomesnė pamoka, tuo labiau vaikai atsimena. Čia reikia žiūrėti rezultatą, kokius siekia. Thank you very much indeed. Labai ačiū. Už tikrai labai išsamą atsakymą Antanui. Puikiai atsakėte. Aš esu tikra, kad turėtų būti daugiau žmonių, kurie norėtų kažko tai paklausti. Bet kokia kalba. Tikrai turite galimybę. Gal kažkas neaišku, nes jūs turite Lietuvos specialistą šią temą. Neleiskite pradingti šiai galimybei. Pasinaudokite. Dabar ar vėliau. Antanas nori dar kažką pasakyti, betgi mes turime 50 žmonių, neaugi. Kiti kolegos galvoja. Daugiau nėra norinčių. Kol kiti kolegos galvoja, aš labai trumpą tą klausimą. Kada tas įrankis galės jau būti realiai prieinamas, nes mokytojai iš nuogirdų žino, kad toks bus ir labai labai jo laukia. Mes irgi labai labai laukiam, jau turėjo būti sausio pradžioje, bet dėja programavimo darbai užtruko, bet labai tikimės, kad nu, jau kovo pabaigoj, tai jau kažką tikrai turėsim parodyti. Iš tikrųjų labai intensyviai viską dėliojam, kaip sakoma, kas kiekvieną savaitę vis daugiau žingsnių tolyn ir tikrai mokslo metam turėsim viską pasiruošę. Ir mokytojai galės lengvai rasti. Na, ne tai, kad dabar turim bendrasias programas dokumentą, kurį sunku skaityti, o interaktyviai sudėliota, patogiai sudėliota, kad lengvai galėtų ir norėtų mokytojai naudotis. Taip pat ir matyti tarp dalykinės temas. Jane, I've got a question. Aš turiu klausimą, jeigu galima, kol kolegos galimai galvoja. Saulė, jūs iš pradžių paminėjote temas, kurios turėtų atitikti jaunuomenės poreikius, kontekstus, ir mes su to sutinkame. Tiesiog absoliučiai, tai svarbu, pavadinimai. Man atrodo, tokios generinės kilmės, taip, tai. Dar galvojau, o kaip dažnai sąrašas yra peržiūrimas, atsižvelgiant į grįžtamai ryšius, ypač iš jaunų žmonių, kurie gali nurodyti, kad kažko gal trūksta tame sąraše, kas jų manimų galėtų būti svarbu. Ar tai yra daroma? Na, šiaip jau aišku, kadangi dabar atnaujintos programos, tai tiesą sakant, tas sąrašas atnaujinimo metu buvo tikrai dėliojimas ir na, bent jau 4 kartus iki galutinio varianto keitėsi. Na ir kadangi planuojama, kad pačios bendrosios programos na, nebus tos akmenyje įkaltos, o esant reikalui galės būti ir koreguojamos, nelaukiant va, tokio masinio, kaip šiuo atveju buvo vykdomas atnaujinimas, tai tikėtina, kad jeigu iškils kažkoks tai poreikis, tai ir tarp dalykinių temų sąrašą irgi bus galima atnaujinti, jeigu tik tai reiks. Thank you. Ačiū Jums. Atsakymą. Okay, are there any more questions? O daugiau klausimų? Mokytojai, gal norėtumėte daugiau žinoti apie šį įrankį ar apie visas priemonės, kas man bus prieinama. Aš tikrai norėčiau daugiau sužinoti, kaip mokytojai ir kada visą tai galėsiu turėti savo dispozicijoje. O gal turit kokių patarimų ar pastabų? Gerai.
Antanai, tada jums leidžiam užduoti trečią klausimą. Tai galvoja, tikrai tų klausimų yra daug, ypač kurie daugiau ir įsitraukia. Jūs, Aukse, kažkada tai minėjot, kad ir visi mokyta žino, kad neliko tų taip vadinamųjų integruojamųjų programų. Ir dabar visus tos integruojamosios, kur buvo programos senose, ten nuo 2008 metų, jos dabar yra lyg ir į dalyką įtrauktos. Ir, ir dabar informatikos dalykė, nu, mes nu, prisipažinsim bent viduriniam, nu, taip, nu, neypatingai, nes iš tikrųjų, aš tai suprantu, reikėjo nagrinėti tų integruojamųjų programų turinį, kas ten yra, ir pagal galimybės galimai atsirinkti, ką įtraukti vieną ar kitą dalyką, ir ar tikrai tas vyko, ir ar mokytojai dabar, norėdami tas integruojamąsias programas vienaip ar kitaip ugdyti, kurios realiai išvaizdžiai nėra niekur pateiktos, jos yra galimai tik senosiuose programuose, reiškia, kaip jie, reiškia, tų integruojamųjų programų turinį, norėdami integruoti savo dalyką, galėtų kažkur tai pamatyti ir kuo remtis. Aš manau, kad pasižiūrėjai temas mokytojai, tai tikrai atpažintų, kas yra jų dalykuose ir pavyzdžiui, toj pačioj informatikoj labai stipriai ir daug dėmesio skirta intelektinė nuosavybė, kuri yra būtent viena iš pilietinės visuomenės savykūros potėmių ir visi suprantam, kodėl. Tai čia manau, kad pasižiūrėję ir įrankio pagalbą ir patys pasižiūrėję pačias temas galės jas atsirinkti ir suprasti, kas jų dalykė yra įtraukta ir ką jie gali padaryti su kuriais kolegom daugiau apsvarstyti. Beje, šiaip mano vardas Saulė. Okay. Gerai, labai ačiū iš tikrųjų. Ir paskutinė jums galimybė. Nepasinaudosit, kaltinkit save. Man atrodo, pokalbių lange kažkas yra rašyta. Asta rašė. Okay. I do not see the beginning of the sentence, but I see that there are words related with classes from 1 to 4 with a question mark. And is it recommended to organize while implementing the 70% content? It's not very clear. I do not see the beginning. Aš perskaičiau, kadangi tai yra lietuviškai, na, lietuviškai integruojama. I read it. Saulė says. Tikrai neskaičiavom, kiek ten tų vidutiniškai. We didn't count the average, Saulė says. Mes žiūrėjom grinai kaip we were looking purely pagal amžiaus tarpsnį, or based by the periods of age, by needs. Ir na, 30% tai yra 30% turinys ir mokytojas dėlioja, ar integruojamoji tema. Dedicated for the teacher, and the teacher decides. 10% ar reikia dar ir pasinaudoti tuo, kas the teacher decides whether he or she dispozicijoje. Na, o gyventi. And life skills. Ši programa, jinai kol this kas program, valandų pradinėme ūkdyme. I don't know what's happening, but Saulė, I cannot hear every word of Saulė. Her connection is disrupted. Gerbama Saulė, kažkas nesiseka. Jūsų balsas trukinėja ir man sunku versti. Todėl, kad aš girdžiu anglišką tekstą, tai dėl to matyt viens ant kito užeina. Aš nieko nekeičiu. Tai jeigu pratęs dėl gyvenimo įgūdžių, tai gaila, aišku, šitą. Okay. Can you tell us what's in the chat box, please?
Right, okay, okay. So to test the sound, Dahlia, perhaps you could ask somebody else to speak in Lithuanian. No, to test the Lithuanian sound. Sveiki. Gal kas gali lietuviškai pakalbėti, nes kažkodėl trukinėja garsas. Pabandykim pažiūrėti, kas čia vyksta. Nu, aš galiu bandyti. Pakalbėkit. Ne, bet trukinėja. Iš jūsų pusės trukinėja. Pas jūs matyti ryšys. Tai aš tada parašysiu atsakymą ten ir viskas. Yes. Okay. Yeah. Okay, or could Asta just ask the question? O gal Asta, jūs galite paklausti klausimą, tiesiog garsu, aš išversiu. Mhm. Gal galite, o Saulė atsakys ir aš išversiu. Is it just the interpreter that's having a problem or are people? No, I think it's I think it's Saule that's having the problem, Jane. Okay. Her link keeps going down. Okay. Čia buvo prašymas, gal galima užduoti šitą klausimą žodžiu. Okay. Can we get a response in the chat box to Asta's question? Tai gal tada atsakymą Saulė parašys. Fine. Okay. She's still with us. Yes, she is still with us. Yeah. O jūs, Saulė, esat su mumis? Taip, esu. Yeah. Jūs parašysit šitą atsakymą į pokalbį? Taip. Thank you. Okay, so if she could put the answer, brilliant, there we are, it's in the chat. Tai labai gerai, tai tiesiog visi paskaitykite atsakymą. Ir taip, yes, o atsakymą išversime. It's in the chat box below. Oh, no, it's not. Sorry, it's Asta again. It's Asta. Sorry. Asta has asked something else. Right. Okay. Well, that's a quick answer. Na, čia atsakymas turėtų būti greitas, bet gal Saulė dabar rašo savo atsakymą. But maybe... Yeah, well, it takes a little bit of time to write an answer for the chat box. Well, I find it does anyway. Matot, kai pokalbį langą rašom, tai vis tiek rašymas užtrunka daug ilgiau negu kad greitai pasakyti ir paklausti. Na, tiek to. Gerai, judėkim į priekį. Na, tiesiog pavydėsime į priekį, o tuo tarpu galbūt bus parašytas atsakymas ir tik tai pasitikrinkime, ar nėra daugiau klausimų. Gerbiama Saulė, mes labai jums dėkojame, kad prisijungėte prie mūsų šią popietę, už tai, kad skirėte savo laiką. Mes tikrai žinome, kokie užimta jūs esate ir mums tikrai labai naudinga buvo jūsų pasiklausyti. Ir puiku, kad jūs suteikėte mums puikų įvadą į mūsų seminarą. Ačiū už atsakymą į klausimus. Labai vertiname jūsų pagalbą mūsų darbui. Mes abi nepaprastai nuoširdžiai jums dėkojame. Ir aš tikiuosi, kad galbūt tai yra mūsų pirmasis internetinis seminaras ir žmonės
galbūt dar nėra labai ryštingi ir galės paklausti vėliau, o galbūt kitose seminaruose žmonės bus aktyvesni. Labai dėkojame. Ir štai atsakymas yra parašytas. Ok, themes are integrated. Great. Okay. Well, Astor, I hope that's clear and has answered your question. I'm sure it has. Aš tikiuosi, kad atsakyta jūsų klausimą. Okay, Jane, shall we move on? Ir galime judėti į priekį. Thank you. Taigi, žodis dabar jums, Jane. Dabar, gerbiami kolegos, kaip kad buvo anksčiau minėta, kalbant apie pasiektinius mūsų seminaro tikslus, į kai kurių šių koncepcijų prasmę, jų reikšmę, pabrėžinti visus kitus ateinančius internetinius seminarus, nes tai bus labai aktualu jiems. Pažvelkime į programos nuseklumo arba darnos, taip sakant, koncepciją. Ir tai yra susiję su susietumu, su integracija ir testinumu programoje. Ir mes čia kalbame apie susietumą ne tik tarp dalykų, bet ir išeinant už tų dalykų ribų, peržengiant tas ribas. Ir mes kalbame apie susietumą ir testinumą laike, o ne iš karto per savaitę ir panašiai. Ir ne tik iš savaitės į savaitę, bet iš metų į metus. Ir pas jūs yra jūsų terminologija ir jūs naudojate žodį sequential curriculum. Ir kartais tai vadinama spiralinė programa, kad žmonės, kurie mokosi, galėtų nuosekliai mokytis labai atviru ir skaidriu būdu ir kad mokytojai labai aiškiai pateiktų, kas iš tikrųjų vyksta. Ir kai mes kalbame programas ir jų nuoseklumą, tai mes kalbame ir apie subalansuotą programą, apie subalansuotą turinį, užtikrinantį, kad mokiniai, visų amžių mokiniai, ir pradinių ir vidurinių mokyklų patirtų mokymasi per visas disciplinas ir kad tai vyktų subalansuotai. Kartais tas balansas reiškia, kad mes traktuojame vienas mokymasi svarbesnės negu kitas ir kai vaikai yra dar maži, tai žinoma skaičiavimas ir skaitimas, o kitais atvejais tai gali reikšti, kad yra tam tikri pasirinkimai. Ir tam yra skirta 30%. 70% pagrindiniai dalykai, 30% yra pasirinktiniai. Tai va, tai reiškia programos nuseklumas arba darna, tai yra labai svarbu. Ir kad būtų remiamasi mokinių mokymosi tuo metu, kai jie lanko mokyklą. Ir tas nuseklumas įgalina mokytojus kurti ryšius, sąsajas tarp idėjų tiek savo pačių dalykuose, tiek už jų ribų. Ir tai yra svarbu. Svarbu, kad dalykų specialistai būtų aukščiau savo dalykų, kad jie peržengtų savo dalyko ribas ir kad suprastų, kaip jų dalykas siejasi su kitais dalykais ir kad jie remtųsi tomis sąsajomis ir kad tai darytų nuosekliai ir darniai. Ir tai keičia mūsų požiūrius į mokymą, į mokymąsi, kaip tai galėtų būti transformuota. Ir kad mokytojai suprantų, kaip atrodo nuosekli programa, nuoseklus turinys. Ir jie, aišku, gali pagalvoti ir apie savo pačių požiūrius į mokymą ir mokymąsi ir kaip jie galėtų pakeisti tos požiūrius, kad jie taptų
labiau tokie tarpdalykiniai ar dalykiški. Kita skaidrė. Ir be abejo, svarbu atsižvelgti tai, kodėl nuoseklumas yra svarbus programos reformai. Kodėl? Nes visos šalys, kurios dalyvauja šiuose reformuose, nori, kad reformos būtų gyventos sėkmingai, kad reforma būtų sėkminga, atitinkamai nulemiant geresnius mokinių mokymus ir rezultatus. Štai čia yra labai aukšto lygio pareiškimai, kuriuos patikė kai kurie tyrėjai, kurie atliko tyrimą. Ir jūs matote Spillane pastabą padarytą 2002 metais ir sakoma, kad būdai, kuriais vietos švietimo srities interesuotieji dalyviai aiškina reformą, supranta tą reformą, o tai yra labai svarbu kasdieniai mokyklų praktikai. Ir taip, žodis supratimas yra labai svarbus. Ir tas supratimas ateis, jeigu programa bus nusekli, jeigu bus darni, jeigu bus ta darnumas ir aiškumas. Ir be abejo, pagerės ir mokymosi rezultatai. Toliau, fragmentacijos programoje suvokimas yra labai svarbus. Ar aiškumos toka? Kalbant apie tikslus, yra trukdžiai mokyklų plėtrai. Ir tariant, jeigu trūksta aiškumo ir jeigu yra fragmentacija, susiskaidimas ir nėra to nuoseklumo, tai tai gali, aišku, sustabdyti mokyklų plėtrą. Arba ta plėtra gali nebebūti tokia sėkminga. Nuoseklumas tarp politikos turinio, tarp programos ir dėstymo arba mokymo ir mokymosi yra svarbus dalykai mokyklų plėtrai. Ir jūs matote mokslininkų pavardės, kurie padarė tokias išvadas. Taigi visų dalykų suderinamumas, suderinamų būdų yra labai svarbus dalykas. Čia mes kalbame apie politiką, apie programą ir susiejimą jos su pedagogika, su dėstymu, su mokymu, užtikrinant, kad vystymasis vyktų ir vyktų sėkmingai. Kita skaidrė. Žiūrėkime į kitus mokslo tyrimus. Kodėl tai yra svarbu, kalbant apie programos reformą? Tyrimai rodo, kad reformos tikslų nuoseklumas turi milžinišką įtaką tam, kaip reformą supranta mokytojai. Jūs matote autorius. Ir jeigu šiek tiek atsitrauktumėme ir pažiūrėtumėme į tai tam tikrų logiškų būdų, tai viskas susistotų į vietas. Tai labai logiška. Ir jeigu mokytojai tikrai supranta reformos tikslus, kokie yra ir kokie yra nuoseklumo, tai yra žymiai didesnė tikimybė, kad jie supras, kaip įgyvendinti tą reformą, jeigu ji pati jiems bus aiški. Ir jūs matote, čia yra daug tyrėjų, daug mokslininkų, kurie pašventė savo tyrimus ir laiką šitam dalykui. Taigi, nuoseklumas turi milžinišką poveikį mokytojams. Ir kuo nuoseklesnė yra tikslai, tuo didesnė tikimybė, kuo didesnė tikimybė, kad mokytojai supras, tuo didesnė garantija to, kad reforma bus sėkminga ir kad tai būtų įgyvendinta savo pačių praktikoje ir būtų generuoti pokyčiai, o reformos tikslas ir yra teigiami pokyčiai. Mokyklų lygmens poveikio pasiekimas taip pat reikalauja programų nuoseklumo, ypač kalbant apie tos, kurie yra atsakingi už programų mokyklose parengimą ir gyvenimą. Ir tai yra absoliučiai logiška ir atrodo paprasta. Jeigu mokytojai ir kiti personalo nariai nesupras, ko reikia, tai be abejo bus mažesnė tikimybė, kad jie įgyvendins sėkmingai. O tai atitinkamai atsilieps ir mūsų mokinių rezultatams. Taigi, užtikrinti, kad programos nuoseklumas būtų aiškus visiems ir aukštesnio lygio ir vidurinės grandies mokytojams, absoliučiai visam personalui, yra lemiamas dalykas. Kitas skaidrė. Kitas tyrimas, kurį atliko Suomijos mokslininkė Jenny Sulan. Na, suomiškoji sistema yra šiek tiek kitokia. Joje suteikiama daugiau pasirinkimų, kalbant apie tai, kas vyksta klasėse,
Ir programa yra sudaroma nacionaliniu mastu ir nacionaliniu lygmeniu, ir rezultatuose nustatome, kaip ir ką mokytojai pasiekė savo klasėse, priklauso nuo jų pasirinkimo. Taigi mokytojai turi nepaprastai aukštą nepriklausomybės autonomijos laipsnį. Ir čia sakoma, kad tyrimai apie programų reformą rodo, kad programų nuoseklumas yra kertinis, kaip sakant, veiksnys dėl to, ar reforma bus įgyvendinta mokyklose lygmeniu. Aš manau, kad ir be tyrimo aišku, kad tai yra logiška. Atsiprašau, kad čia yra tokia žodinga, jeigu taip galiu pasakyti, skaidrė. Bet mūsų nuomonė svarbu įtraukti ir kai kurias suomiškosios patirties detalės, todėl ir parašėme. Ir skaidrė beje yra išversta lietuvių kalbą, jūs galite perskaityti ją ir galite paanalizuoti ją, nes čia kiekvienas žodis yra svarbus. Jūs turite ją prieš į save dabar turbūt ir vėliau galėsite padaryti. Ir nuoseklumas ypač svarbus labiau decentralizuotose mokyklų sistemose. At, pavyzdžiui, tokiuose kaip Suomijoje. Ir pažiūrėkite į skaidrės apačią. Čia yra išskirta irgi kai kas, kas susijęs su Lietuva. Tai yra 30% jūsų programos yra panašu į Suomijos decentralizuotą sistemą, kur mokytojai ir vyresnieji mokytojai turi pasirinkimą, kaip jie galėtų panaudoti tos 30%. Ir mes tikrai skiriame labai daug laiko šios koncepcijos analizai ankstesnėse internetinėse seminaruose. Ir tie, kurie dalyvavo, turbūt galėtų prisiminti informaciją, kurią mes pasidalinome. Su jumis ne tik informacija, bet ir tam tikra veikla. Taigi, yra nustatyti bendri tikslai. Ir tai viskas yra susiję su autonomiška mokyklų plėtra. Ir taip, tai yra plati pedagoginė autonomija, ir ji leidžia sukurti naujas pedagogikos praktikas, paremtas tikslais, turiniu bei vertimo įrankiais, kurie yra pateikti nacionaliniai, pagrindiniai nacionaliniai programai, tai yra dokumentas. Ir jeigu yra sistema, kurioje visi tikslai, turinys, vertinimai yra sistemingai pateikta ir apibrėžtas vertinimas, tuomet tai sukuria tam tikrą pagrindą, kurio pagalba mokytojai gali nutarti, kaip jie mokys turinį. Kaip jie mokys turinį, tai jie turi laisvę dėl to, kaip. Bet be abejo, jie nori, kad jų mokiniai pasiektų sėkmę, taigi šitas pagrindas tarsi nustato jiems kryptį. Tai nėra tuščias popieriaus lapas. Ir yra pateikta pavyzdžių. Ir pavyzdžiui, naujoje programą apėmė ir tokius principus kaip dalyko integravimas. Ir taip pat bendrieji gebėjimai. Viskas parašyta, jūs galite skaityti. Taip pat mokytojų sprendimai apie darną, apima, sakykime, programos tikslų aiškumą ir būdas, kuriuo jie atitinka vietos sąlygas, bei mokytojų įsitikinimus ir žinias. Ir vat, kai matome tokius pareiškimus, tai suprantame, kad programų supratimas iš mokytojų pusių yra kritinis dalykas ir ne tik, kaip jie gali tai interpretuoti, atsižvelgdami į kontekstą, kuriame jie dirba. Kita skaidrė. Ir mes įtraukime ir šį teiginį, kuris mums patinka, ir tai yra vėlgi apie susietumą. Čia pavyzdys, kuris mūsų nuomonė iš tikrųjų yra labai graži frazė, kuri gali padėti mums geriau suprasti tarp dalykiškumą. Ir štai kaip tai pasakyta, susietumas. Viskas yra susieta.
niekas nėra atskira, viskas yra susiję. Vieni saugus sien. Tai jeigu dirbate su grupė žmonių, kurie iš tikrųjų stumia šią koncepciją, tarpdalykiškumo koncepciją, tai aš manau svarbu užtikrinti, žinoti, kad pasaulis apie mus tikrai yra susijęs įvairiausiais būdais. Ir svarbu, kad mokyklos atspindėtų šitą dalyką. Mes dirbame su mokiniais, vaikais, jaunuoliais, padėdami jiems suprasti pasaulį, logiškai suprasti. Ir kad šis pasaulis yra susietas įvairiausiais būdais. Taigi, periname nuo darnos prie tarp dalykiškumo požiūrį. Ir taip pat galite paskaityti, kad čia mes kalbame apie koncepcijas ir turinį vienos disciplinos, vieno dalyko su kito dalyko ar disciplinos koncepcijams ir turinį. Ir tai yra apibrėžtis, kurią pateikė Europos ekonominės plėtros ir bendradarbiavimo organizacija 2019 metai. Taigi, tai yra frazė, kuri kalba pati už save. Ir ji sujungia, sakant, dalykus, disciplinas, apjungia, susieja. Taigi, ši organizacija toliau sako, kad požiūris į programos integraciją, kuris generuoja temą ir dėjų supratimą, kurios peržengia disciplinų dalykų ribas ir susijęs, bei atskaidžia jų susijimą su realiu pasauliu. Štai taip ši organizacija apibrėžia tarp dalykiškumą. Ir kodėl taip svarbu? Toliau sakoma, kad tarp dalykiškumo žinios tampa vis labiau ir labiau svarbus tam, kad būtų suprastas vis labiau sudėtingėjantis pasaulis ir jo problemos. Ir čia galime kalbėti ar apie klimato kaitą, arba apie tokius klausimus kaip sveikata, gerovė, arba ateities darbai, arba dirbtinis intelektas. Tai yra tikrai sudėtingi klausimai ir jie mūsų laukia. Jie jau yra dabar. Ir iš tikrųjų tarp dalykiškumas padeda mums pažiūrėti visą taip naujai, tinkamiau ir rasti tinkamesnius sprendimus. Kitas skaidrė. Norėjome taip pat įtraukti šios teiginius, nes čia paliečiama viena iš temų, kuri mūsų abiejų džėjinių nuomonė yra nepaprastai svarbi sėkmingam rezultatų pasiekimui, bet kokiame kontekste. Ūkdymo, švietimo kontekste. Žmonės, kurie dirba kartu ir bendradarbiauja. Ir taigi, čia mes kalbame apie komandos narius iš įvairių dalykų, kurie dirba kartu, bendradarbiaudami, siekdami bendro tikslo, nustatydami tikslus ir darydami sprendimus, bei dalindamiesi ištekliais ir savo atsakomybėmis. Ir tai yra kažkas, ką mes nuolatos iškeliame savo seminarų metu ir pabrėžėme, nes mūsų nuomonė tai yra taip svarbu. Komandinis darbas arba komandos darbas kaip komandai yra daug greitesnis darbas negu dirbant pavieniui atskirai ar individualiai. Komandinis darbas tai ir yra komanda ir visų individų darbas bendram labui, daug efektyvesniam darbui. Nes yra sujungiamas pajėgos. Ir štai kodėl mes visada pabrėžėme šią komandinio darbo teoriją. Ir aš manau, kad jūs taip pat apie tai kalbate savo mokyklų aplinkose. Ir požiūris į programų integravimą, kas generuoja temų supratimą, taip pat idėjų supratimą, kurios išeina už savo pačių ribų. Ir susiję su realiu pasauliu. Tai yra
procesas, kuris vyksta dabar ir ką paminėjo plėtros ir bendradarbiavimo organizacija. Ir beje, šitas dalykas atėjo ne iš švietimo sferos, o iš žmogiškųjų paslaugų ir sveikatos Australijoje tarnybos. Ir vis labiau ir labiau visos darbo sritys pradeda jungtis, vienyti savo pajėgas, savo pastangas, kad galėtų efektyviau, veiksmingiau įspręsti problemas. Ir mes su tuo visiškai sutinkame. Ir tai yra absoliučiai teisinga, kad komandinis darbas yra, galima sakyti, raktas į sėkmingą, tarp dalykišką darbą. Taigi darbas kartu, bendravimas lemia komandinį darbą. Ir kad tai būtų komandinis darbas, o ne pavienių asmenų ar individų grupės darbas. Ir darbas grupėje skiriasi nuo komandinio darbo. Komandinis darbas yra daug aukštesnio lygio. Ar jūs turite pasakyti taip? Aš remdamasi savo patirtimi Kroatijoje, galiu pasakyti, kad žmonės, kai tik pradeda dirbti kaip atskiri asmenys, labai greitai supranta, kad yra tiek daug sričių mokyklose, ministerijose, visur. Ir visi supranta, kad jeigu nori pasiekti sėkmę ir kad darbas būtų tinkamai atliktas, o jo yra tiek daug, kad komandinis darbas yra pagrindinis prioritetas ir kad pavieniui atskirai neįmanoma. Ir nebūtinagi išrasti, kaip sakant, dalykų iš naujo, nes daug kas jau yra išrasta ir kodėl tuo nepasinaudoti. Tai yra neįmanoma pervinti komandinio darbo reikšmės ir naudos. Ir nors lengva pasakyti, vis tik tai komandinis darbas nėra taip jau lengvai įgyvendinamas ir buvimas tinkamu komandos nariu. Na, jeigu esate kažkada buvę komandos vadovu ir pakeitėte tą komandą, perėjote kažkur kitur, tai jūs iš karto turite pakeisti savo elgseną. Ir kai kuriems tokie pasikeitimai nėra labai palankus, yra sunkus. O ypač, kai reikia kaitalioti tas temas, perinį iš vienos į kitą ir taip toliau, kai atsiranda nauji vaidmenys, tai vat buvimas lankščių ir gebenčių prisitaikyti yra lemiamos reikšmės komandinio darbo sėkmiai. Dabar pažiūrėkime trumpą filmuką apie skruzdėlytės, apie jų komandinį darbą. Nes labai gerai iliustruoja. You can even share it with young people. Šitą filmuką galite parodyti ir savo vaikams, savo mokiniams, kad pademonstruotumėte komandinio darbo reikšmę, kad ir jie perimtų šią idėją. Idėja, kaip svarbu taikyti komandinį darbą. Ir čia yra šiek tiek ir humoro, manau, kad jums patiks. Pasižiūrėkite. Mes neturime garso. Garso nėra. Trūkinėjo garsas.
Okay. Yeah, we lost the sound at the beginning of that, didn't we? I'm not sure why. Neturėjom garso, nežinau kodėl. Gal ne taip ir svarbu. Music, Jane, on the sound. There wasn't any conversation. Komentavimo negirdėjom tam tikrus muzikos garsus. Ten nebuvo jokio kalbėjimo, tik tam tikri skruzdėlyčių keliami garsai. Svarbu turbūt paminėti, kad komandinis darbas yra kertinis, lemiamas. Kalbant apie bet ką, kas yra susijęs su Lietuvos programos reforma. Ir žinau, kad tos paskutinės skruzdėlytės, kurios bandė padaryti praėjimą, naudodamas tuo pagaliu, tai irgi labai gerai pademonstruoja galimybės, kai naudojamas kolektyvinis darbas, kai naudojamas komandinis darbas. Ir tai yra raktas į problemų sprendimą. Tai iš tikrųjų priminimas, labai aiškus priminimas, kaip galima atlikti darbą daug greičiau, daug efektyviau, daug geriau. Gerai, judėkime prieki prie kitos skaidrės ir pažiūrėkime, kokie yra tarp dalykiškumo principai. Jų yra keturi. Tai, ką mes minėjome anksčiau, kitų internetų seminarų metu, yra susiję su mūsų trimis C raidėmis, bet tai yra anglų kalba. Visi šitie žodžiai prasideda iš raidės C ir lietuviškai bus kitokios raidės, bet čia nėra nieko naujo, tai yra bendradarbiavimas. Jeigu tiesiogiai išversti iš anglų kalbos, tai yra kolaboracija, kooperacija ir komunikacija. Kai yra suderinami dalykai ir tam reikalingas bendradarbiavimas tarp mokytojų, mes čia kalbame apie tinkamą bendradarbiavimą, ne šiaip su darbą grupėse. Ir anksčiau mes apie tai pakankamai daug kalbėjome ir sakėme, kad darbas grupėse nebūtinai lemia bendradarbiavimą, lemia kolaboraciją, nes kolaboravimas tai yra tam tikras ypatingas įgūdis. Ir labai dažnai dar mes susidurėme su tokiais atvejais, kai mokytojai
kažkaip tai užima tokias gynybinės savo ir savo dalyko pozicijas, bet galbūt būtų naudinga peržengti šias ribas ir žiūrėti aukščiau. Ir tai būtų tas angliškas žodis kooperacija. Ir galiausiai ateina komunikacija, kai žmonės bendrauja, komunikuoja ir žino dalykus. Dėl to, kad tai jau buvo daryta, tai jau yra žinoma ir tiesiog reikalinga tinkama komunikacija, žinių perdavimas, patirties perdavimas. Ir aš dažnai naudoju tokią frazę savo vidurinės grandies mokytas, kad reikia investuoti laiko tam, kad galima sutaupyti laiko ir panašiai. Ir ketvirtas principas kalba apie fundamentaliojo supratimo pažangą ir progresą, sprendžiant problemas ir tie sprendimai turėtų peržengti pavienės disciplinos, pavienio dalyko ar kažkokios tyrimo praktikos ribas. Ir aš noriu pasakyti, kad žiūrėjimas tik iš vienos pusės ar per vieną kokią tai tyrimo aspektą neišspręs problemas, nes pasaulis per daug įvairiapusiškas, jis per daug sudėtingas ir kompleksiškas, kad būtina, jog daugelis to pasaulis iš jų sueitų. Ir galbūt reikia ir gamtos mokslo, matematikos, tam, kad būtų galima išspręsti problemą. Tuo tarpu praeitie mes kažkaip tai atskirai laikėmės savo dalykus ir jie priklausė savo individualioms dėžutėms ir sritims. Jie buvo atskiri. Tai yra vat, gamtos mokslas, tai yra matematika, tai yra vėl kitas mokslas ir panašiai. Tačiau pasaulis dabar yra toks sudėtingas, ypač kalbant apie klimato kaitą, kad reikalingas didesnis suderinamumas. Ir supratimas, kas yra klimato kaita, padeda spręsti kitas problemas, kalbant apie potvynius, apie temperatūrų, ekstremalius atvejus, jų kilimą ar mažėjimą ir panašiai. Ir yra daug, daug kitų dalykų, kurioms tai yra aktualu. Ir mes negalime žiūrėti į kažką tai vien tik tai geografiškai. Ar gamtos mokslo atžvilgiu, ar matematikos mokslo atžvilgiu. Ne, mums dabar reikia, kad šitie dalykai būtų suvedami į vieną ir pasaulis sudėtingėja, tampa daug kompleksiškesnis ir jis pats reikalauja žymiai didesnio tarpdalykinio požiūrio. Ir štai tokie yra keturi tarpdalykiškumo principai. Jeigu pažiūrėsime į kolaboraciją, bendradarbiavimą, aukštesnėme lygyje. Tai matysime, kad jis užtikrina mokytojams dalintis, laisvai dalintis idėjomis, užduotėmis, o taip pat ir pasiekimais, o taip pat peržiūrint rezultatus tam, kad ateityje būtų laikomasi tokio požiūris, kuris būtų grįstas informacija, tuo, kas buvo nustatyta ir žinoma. Ir kad ateityje būtų jau taikomas kita taktika, kitos priemonės, remiantis klaidomis, jų pažinimu ir panašiai. Ir mes žinome, kad žmonės jaučia tam tikrą grėsmę savo dalykams, mes suprantame, bet jie turi pajėgti bendrabiauti su kitais, kad taptų lankstesniais, labiau ir geriau prisitaikytas. Ir tai yra labai svarbu, kai yra peržengiamas dalykų ribos. Ir žmonės, kurie yra šiek tiek nerimaujantis arba atvirkščiai jaučia pasitikėjimą, kad jiems sekasi, yra sunkiai įtikinami, bet mes, kaip mokyklų vadovai, turime padėti žmonėms ir nesijausti, kad jiems grėsia kažkokias tai grėsmės ir panašiai, ir kad jie būtų pasirengę peržengti tam tikras siauras ribas. Ir toliau komunikacija. Tai yra vienas iš svarbiausių įgūdžių dirbant komandoje, kuomet gebama efektyviai bendrauti, komunikuoti, užtikrinant, kad visi komandos nariai aiškiau supranta dėl to, kas sutarta, kas yra daroma ir kaip turėtų būti dėstamas dalykas. Ir jie yra to dalyko dėstymo dalis ir taip pat to dalyko vertinimo dalis. Nėra nieko blogiau, kaip paimti 2-3 dalykus ir tada pamatyti, kad tai yra tik dubliavimas, kad geografija
yra socialiniais tyrimais ir siejama, bet ir ten yra dėstami taip pat dalykai ir dėl komunikavimo stokos pastangos dubliuojamos ir tai tampa problema, nes mokiniai sakys, mes jau tą darėme, mes tą girdėjome per geografijos pamoką, kodėl dabar vėl darome ir kartuojame. Ir žinoma, kartais tinkama kartojimas nėra blogas dalykas ir įgūdžius visiškai verta patikrinti ir juos sustiprinti ir pasižiūrėti į tą patį dalyką iš kito kampą. Tačiau būtina planuoti. Visa tai turi būti suplanuota ir vykti nestichiškai. Ketvirtas principas. Ketvirtas tarp dalykiškumo principas. Jis reiškia, kad mes žiūrime tai, jog reikia sustiprinti mokinių supratimą, įteikiant jiems galimybę spręsti problemas, ko jie turbūt negalėtų padaryti ar spręsti, jeigu remtųsi tik vienu dalyku ar tik tai viena tema. Jie turėtų tą suprasti, tai yra mūsų užduotis. Taigi, jie turi pasiremti visą eilę dalykinių žinių, o ne kažkokio tai vieno dalyko žiniomis. Nebepakanka vieno dalyko. Ir taigi, bendras darbas, sprendžiant sudėtingesnės problemas, yra kelias. Ir problemas gali būti nacionalinio lygmens, taip pat gali būti ir tarptautinės problemas. Ir aš jau minėjau tokius dalykus, kaip klimato kaita. Ir kita problema yra energetikos problema, energijos stoka ir panašiai. Taigi, tai yra pasaulinio lygmens klausimai. Ir nacionalinėme lygmenyje galbūt gali būti tai šiek tiek skirtinga. Vienos šalis norėtų galbūt spręsti klausimą, ką reiškia, sakykime, vienas ar kitas dalykas tai šaliai, Anglijai, Jungtinei karalystei ar kitai. Ir ką tai reiškia šioje konkrečioje šalyje? Ir tai vėlgi iškelia dar daugiau temų, į kurias reikia pažvelgti prasmingai ir giliau. Bet svarbiausia suteikti mokinių mokymuisi pridėtinę vertę, kad tas mokymasis būtų efektyvesnis, vertingesnis. Mes privalome padėti jiems mąstyti kritiškai ir iškelti savo mokymasi į aukštesnį lygmenį. Ir taip darydami, mes padėsime jiems pasiekti geresnę pažangą, pasiekti geresnių įgūdžių, praturtinti žinias, padaryti jas efektyvesnės. Ir pasiekti tai, kad jie būtų labai gerai besimokantieji mokiniai ir tikrai būtų efektyvus mokiniai. Ir tai buvo pasakyta Europos ekonomikos plėtros bendradarbiavimo organizacijos gairėse, kad mokiniai turėtų mokytis dabar jau žymiai aukštesnėme lygmenyje. Ir kartais būna taip, kad gabesni mokiniai, jie dominuoja, o kiti yra nustumiami. Ir todėl būtina atsižvelgti į Europos ekonomikos bendradarbiavimo organizacijos gairės ir jų ataskaitas. Toliau kalbėsime apie integravimo modelius. Ir tas klausimas buvo analizuojamas, tai darė Dreikas 2014 metais. Ir šiame tyrime yra kuriamas skirtingos kategorijos arba suprantami skirtingi integravimo lygiai, kurie leidžia mokytojams daryti sprendimus paremtus žiniomis. Teisinga informacija tuomet, kai jie kuria programas. Ir štai čia yra trys sritis. Daugia dalykė integracija, tarp dalykinė integracija ir tarp dalykinė integracija. Ir apie ką čia jie kalba? Apie tai, kad yra skirtingi integracijos lygiai. Ir kaip, pavyzdžiui, dalykai gali būti integruoti. Yra skirtingi to būdai, kaip tai padaryti. Ir štai jie čia yra išvardinti, kaip apjungti dalykus ir kaip sustiprinti mokinių mokymasi. Kartais jie dar žinomi kaip pridėtinė integracija arba interaktyvąją integraciją.
ir holistinė, kurie atitinka transdalykinį integraciją. Tai matote, yra skirtingi dalykų integravimo modeliai programuose. Ir dabar mes suteiksime jums pavyzdžių, kaip šie skirtingi integracijos modeliai gali veikti. Ir galbūt tai bus aktualu tarp tikroms temams jūsų programoje. Taigi, pradėkime nuo daugia dalykinio požiūrio. Daugia dalykinis požiūris apima, kaip matote, pasiremimą įvairiomis disciplinomis. Kitaip tariant, daugeliu dalykinių sričių, kad tu galima tirti problemas už įprastų ribų ir pasiekiant sprendimus pagrįstus naujų šių tokių sudėtingų situacijų supratimo. Pavyzdžiui, klimato kaitos prevencija ar bandymas tai padaryti, kas yra iš tikrųjų tarptautinis, pasaulinio lygio probleminis klausimas. Ir galima turėti pilną, kaip sakant, mokytojų komandą iš gamtos mokslų, geografijos, socialinių mokslų, suplanuojant daugia, taip sakant, dalykinį projektą, kuris skirtas klimato kaitos prevencijai. Ir jūs turbūt prisimenate tuos internetinius seminarus, kuriuose analizavome tam tikrus modelius, kaip galima panaudoti tuos 30% pasirinktinio laiko ir kaip galima skirti tam pusę dienos ar net visą dieną ar panašiai. Na, tokie projektai, taip, jie tam ir skirti ir tai galima paskaičiuoti ir pasirinkti jam pusę dienos ar visą dieną priklausomai nuo dalykų, kurie, pavyzdžiui, keli sprendžia vieną problemą, pavyzdžiui, klimato kaitos problemą, o ne vien tik analizuoti tai, sakykime, gamtos mokslo pamokoje pirmadienį, arba analizuoti tą pačią temą antradienį per geografijos pamoką ir vėlgi tą pačią temą socialinių mokslų pamokoje, sakykime, penktadienį. Tikrai mokyklos jau suprato, kad gamtos mokslai, geografija, socialinių mokslų mokytojai susiburtų, galbūt rastų tokią vietą, kur galėtų visi kartu būti ir vykdyti projektą kartu, sakykime, pusdienius kelis kartus arba visas dienas ir panašiai. Taigi, perkeliant arba suardant, galima sakyti, paskirų pamokų dalykų ribas ir apjungia tos dalykus. Ir tai yra svarbu ir bendruomenėms, kadangi ten yra specialistų, kuriuos galima pasinaudoti, taip pat galima pasinaudoti ir filmais arba video medžiaga tomis temomis. Mokiniai gali dirbti grupėmis ir gali kreiptis į skirtingus mokytojus ir jų patirtį tuomet, kai jiems to reikia ir jeigu reikia. Taigi, čia atsiveria labai plačios galimybės, plati erdvė ir joje mokiniai gali dirbti grupėmis su skirtingais mokytojais, gamtos, geografijos mokytojais ir panašiai. Bet svarbu tas bendrumas ir galimybė pasikeisti idėjomis. Ir tai yra efektyvu, sprendžiant kažkokią vieną konkrečią temą. Ir tai galėtų būti vienas, sakykime, tarp dalykinio požiūrio pavyzdys, o jų yra ir daugiau. Galime dabar perėti prie tarp dalykinio požiūrio, kas yra horizontalioji integracija. Ir atrodo, kad tai yra tarpusavę susijęs žinios ir įgūdžiai iš daugiau negu vieno dalyko srities. Ištiriant kažkokią tai pagrindinę temą, klausimą ar problemą ar patirtį. Ir tai yra tikrai holistinis požiūris, kuris pabrėžia, akcentuoja dalykų susietumą, ryšius tarp jų. Ir tai gali būti tikimybių teorijos mokymas matematikoje, bet koordinuojant tai su, sakykime, gamtos mokslų pastangomis, analizuojant DNR ar genetiką. Taigi, naudojant tikimybių teoriją, sakykime, matematikos programoje, kitose dalykuose galima iš tikrųjų geriau suprasti genetiką, DNR ir pamatyti tam tikras charakteristikas. Taigi,
reikšmių teoriją matematikoje, suderinant ją su gamtos mokslais, DNR ir genetika, gali atskleisti mokiniams naujus horizontus ir gali pradėti matyti, jausti tuos ryšius, kuriuos jiems atskleidžia tikimybių teorija. Ir tai yra tikrai galingas indėlis ir poveikis. Ir taigi matematinė tikimybių koncepcija vaidina labai svarbu vaidmenį gamtos moksluose, o šiuo atveju ypač genetikoje ir skirtingose charakteristikose, kurios labai svarbios gyvūnų veisimui ir netgi žmonių sveikatos klausimams spręsti. Pavyzdžiui, kokia tikimybė, kad kažkam kažko tai bus mėlynas akis, kito vėl kitokias ir panašiai. Ir ar turėsime juodą ar pilką, ar pilkos spalvos ar panašiai. Ir čia kalbame apie dominuojančius bruožus. Ir apie tai galime kalbėti atskirai, pavieniui, ir galime kalbėti bendrai, apjungiant dalykus. Ir sakykime, galima turėti matematikos pamoką apie tikimybių teoriją, kokį tai antradienį, kur aiškinama teorijos esmė, o vėliau perkelti šitą supratimą į gamtos mokslų dėstymą, kas vėliau, galima sakyti, atitinkamai atsispindi, sakykime, genetikos teorija, DNR teorija. Ir kai matome matematiką, tampa tokia svarbi ir kitoms sritims, o nebėra vien tik matematinė teorija. Pereikime prie tarp dalykinio požiūrį. Prie tarp dalykinio požiūrį. Tai yra požiūris, kuris kalba įprastas disciplinas, įprastas dalykus ir ribų tarp jų ištrinimą. Atsižvelgiant į realaus pasaulio kontekstą ir problemas. Aš manau, kad labai svarbi tema, kuri sieja visus šitos dalykus, yra tai, kad turime tikslą išspręsti didelio masto problemas, nemažutės problemas, o tikrai labai rimtas problemas, kurios aktualios visam pasauliu. Ir šis požiūris tam ir skirtas, ir jis leidžia pradėti mokiniams galvoti apie šias problemas ne tik iš vieno dalyko, sakant, pusės, bet ir mokantis to paties iš kitų dalykų pusės. Ir čia yra pavyzdžių, pavyzdžiui, kultūros paveldas, gyvenimas 20-ame amžiuje ir projektas pagrįstas gyvenimu 20-ame amžiuje, 20-ame amžiuje. Ir tai yra, sakykime, mokytojai, kurie yra kalbų, muzikos ir vizualių menų mokytojai. Taigi per kalbas mokiniai tyrinės naują žodyną, jis gali padėti jiems sukurti eilėraščius, tuo pačiu susipažinti su gerai žinomais autoriais, kurie buvo garsus 20-ame amžiuje. Ir tai yra tikrai puikus kalbos panaudojimas, o po to muzikos pamokos metu mokiniai gali analizuoti ir tirti įsitikinimus bei vertybės, kurios buvo aktualios ir reiškiamas, kaip sakant, 20 amžiaus folkloro muzikoje, kurios buvo labai populiarios tuo metu 20 amžiuje. Ir tikrai galima daug išmokti iš jų apie tai, kaip mąstė, kuo tikėjo žmonėmis, kokios buvo jų vertybės. Ir toliau, perinant prie vizualių menų, jie gali tyrinėti savo pačių kūrybingumą, sužinodami apie 20 amžiaus portretistus, metininkus ir gali pasinaudoti panašią techniką, nutavydami savo pačių portretus. Jei mes kalbame apie faktiškai platesnį pokalbį, platesnės temas ir idėjas ir komandinį darbą, komandinį įvairių dalykų mokytojų darbą. Ir atsisakant ribų, atsiskirimo ir suburiant savo pastangas, žinias ir patirtis. Ir aš prisimenu, kai aš dirbau, žinau, kad
Mokiniams labai patinka toks sujungimas, kai jie gauna galimybę tirti kažką, kas jiems labai yra aktualu ir asmeniška. Ir atitinka tą kontekstą, kuriame jie gyvena. Ir mes žinome, kad jauni žmonės tikrai labai jaudinasi dėl klimato kaitos. Juos tai neramina, jiems rūpi perdirbimo dalykai, taip pat energetikos klausimai. Ir jeigu tik suteikiama galimybė kažkaip tai spręsti, analizuoti šitas problemas, jie demonstruoja aukštą motivaciją ir pasitenkinimą. Taip, kad ši kultūrinio paveldo idėja, kai kalbame apie mokymąsi iš praeities, yra perimta iš Magellan mokyklos tyrinėjimo. Pažiūrėkime į pavyzdį, vieną tarp dalykinės programos temas pavyzdį. Suomija labai pasižymėjo šioje srityje, kuriant tarp dalykiškumą. Jie nustatė, ir tai tarp kaip labai dar jaunas tyrimas, atliktas 2023 metais, tai jie pasakė, kad sunku rasti programą, kuri nebūtų vienai per kitaip integruota. Mokyklų dalykai yra, ar turėtų būti viduje, ar viduiškai integruoti. Ir tam, kad padėtų pamatus žinioms, taptų kaip pastoliai žinioms, kurios turėtų būti dėstamas ir turėtų būti mokomasi mokyklose. Ir taip, atskirti dalykus šiais tikrais tampa tikrai sunkoka. Ne tik, kad rekomenduojama ištrinti tas ribas, bet net ir tampa nebeįmanoma, jeigu norime efektyviai gyventi tokiame pasaulyje, koks dabar formuojasi. Ir taip pat šiais metais Niemelos tyrimas, mokslininkas, kuris tikrai labai daug analizavo šį klausimą, tai pasakė, kad darni koncepcinė progresija yra kertinė tiek mokyklų dalykams, tiek visai programai visumoje. Ir programas integravimas, kuris leidžia ištrinti ribas, tuo pačiu palaikant mokyklų dalykų ribas, kurios jiems aktualios, gali padėti galingų žinių vystymui. Ir iš tikrųjų, kaip matote, daug akademikų tyrinėja tarptautiškumo temą. Ir tai rodo jos svarbą. Taipgi, integravimas tikrai turėtų leisti peržengti ribas iš vieno dalyko į kitą ir palaikant, aišku, tai, kas aktualu mokyklams, kalbant apie dalykus. Ir atrodo, kad čia yra tarsi nedidelis prieštaravimas, bet iš tikrųjų tai yra užtikrimas to, kad žinių kokybė ir gylis vis dar yra, jo neatsisakoma, bet tuo pačiu apjungiant įvairius dalykus, peržengiant jų siauras ribas ir tuo pačiu palaikant, kad tas gylis, žinių kokybė ir gylis yra ir niekur nedingo ir kad tai bus užtikrinta. Taigi, tyrimų yra daug, jie buvo vykdomi ir yra atliekami ir daugiausia Suomijoje, kalbant apie dalykų integravimą, tarp dalykiškumą. Pagrindinis programos darbo klausimas yra vis tik tai, kur rasti tas ribas, kaip ir kokios jos yra, kur jas daryti. Ir mes turime pasistengti, tai nėra taip lengva, nes, kaip minėjau, negalima pamesti kokybės ir gylio. Ir čia yra dar kitų tyrimų, citatos tyrimus, pavyzdžiui, kuris buvo atliktas 2018 metais ir sakoma, kad ribų tarp dalykų peržengimas yra svarbus ir be kitų dalykų dar ne koncepciniai mokymosi progresti. Ir čia mes galime žiūrėti įvairiausius dalykus ir jų progresavimą metai iš metų užtikrinant, kad būtų darna, išlaikant kokybę. Ir tai nėra lengva, tai kelia iššūkius ir palikti tai vien tik tai mokytojams ir mokiniams yra pavojinga.
Tai būtų sunku. Reikalingas vėlgi komandinis požiūris, komandinė taktika ir nepalikti šito tokio svarbaus programų integravimo klausimo vien mokytojams ir mokiniams. Viskas turi būti labai atidžiai įvertinta, užtikrinant, kad pasirinkta tinkama kryptis. Ir taip, tai yra tikras realus iššūkis, kad tai būtų padaryta teisingai ir tinkamai. Pirmas užsiėmimas grupėse, skirtas tam, kad jūs aptartumėte tarpusavėje. Tai ką jūs suprantate, kai mes sakome programos darna, kalbant apie jūsų Lietuvoje vykdomą programos reformą. Ir, pavyzdžiui, nustatyti, sakykime, tarpdalyginių temų pridėtinę vertę, kuri turėtų būti gauta įgyvendinant programos reformą. Tai vat yra klausimai, kuriuos turėtumėte panalizuoti užsiėmimo metu, kartai prisiminti mūsų pateiktus pavyzdžius, bet taip, padiskutuokite apie programos darną, kuri aktuali jūsų programos reformai ir kokią pridėtinę vertę šios tarptautinės temos galėtų suteikti jūsų mokiniams jūsų vykdomojo programos reformoje. Kiek skirsime laiko? Aš manau, 10 minučių. Turime iš viso 5 kambarius ir mes suskirsime jūs į tuos kambarius. Taigi, dabar turite paspausti ant to pranešimo, kuris iššoksta jūsų ekrane, tam, kad patektumėte į savo kambarį. Taip ir padarykite. Ir kai jūs... Okay, so okay. Should we start with room one? Yep. Do we have a volunteer to give us? Pradėsime nuo pirmo kambario. Ar yra savanorių? Kas norėtų pasisakyti? Jūs ryta, gerai. Pasirengusi kalbėti? Aš galiu pirmą kambarį. Kaip jūsų mikrofonas tvarkojau? Mano įjungtas. Ar Giedrė? Giedrė, čia aš būsiu, nes savęs nematau. Ekrane. Taigi, matome, Giedrė, matome. Gerai. Tvarkoje, tai aš atstovauju pirmą kambarį, iš tikrųjų dirbu gimnazijoje ir su ugdymo turinio integracija turim tokį labai didelį tikslą gimnazijoje, kad tą integraciją padaryti turininę. Ne veiklos organizavimo prasme, kad vyktų integracija, bet iš tikrųjų, kad būtų turinio dalykų integracija. Ir dabar šiuo metu vyksta Google diske, vat, mūsų gimnazijos mokytojų, nu, toks bendras darbas. Mes iš tikrųjų išnagrinėjom atnaujintas bendrasias programas ir pasižiūrėjom kiekvienas mokytojas iš savo dalyko perspektyvos, kurias temas, manome, galime turinio, netgi ne temas, bet turinio sritis, galime ir siūlome integruoti. Ir kiekvienas mokytojas pirmokam atskirai, trečiokam atskirai, kadangi dirbam nu, pagal atnaujintas programas kitame pirmose ir trečiose klasėse, išskirstėm tą dalyko turinį kiekvienas. Ir dabar visi dalykų mokytojai tiesiog Google diske žiūri tas siūlomas temas ir tada galvoja ir rašo, tinka integracija jo dalykui su tuo, ką pasiūlo kolega ar ne. Tai vat norim labai padaryti tą tokią realią, nu gal negražu taip sakyti, pritemta integracija, bet kad tai iš tikrųjų būtų tų turininių dalykų integracija. Nes mes susidurėm, aš esu gamtos mokslų atstovė, vanduo chemijoje eina 9 klasė, dabar jeigu nesumaišysiu, 10 klasėje vanduo yra biologijoje, o 11 trečiokai gimnazistai turi vandenį 3 klasėje. Tai vat būtų, kaip mes sakom, nu būtų tobula, jeigu mes tą vandenį iš tikrųjų ir visas su juo susijusias, ekologinės ir visas kitas problemas, išnagrinėtume kartu. Kad prie tą, pavyzdžiui, kai kurias problemas vandens naudojimo ir taip toliau galėtume sieti, pavyzdžiui, su vandens fizikinėm savybėm ar netgi su vandens cheminėm savybėm, vandens ten buvimą aplinkoje, vėl su tam tikrais turinio aspektais. Bet labai norėtųsi, kad ta integracija būtų, nu, vat būtent toje klasėje. Kaip vat labai man patinka, kai pradinukai vaikai mokosi.
Jeigu šneka ten apie skrusdėlytę, tai jie per visas pamokas apie tą skrusdėlytę ir šneka kokią savaitę laiko. Tai jau tie vaikai tikrai tą žinių bagažą turi tokį didelį, pamatuotą ir patirtą. Tai čia mes turim tiesiog tokią dabar iššūkį gimnaziją priėmėm, kad padaryti tą integraciją naudingą turinio prasme. Tai ačiū už dėmesį iš tikrųjų. Thank you. Brilliant. Jane, I think, aš manau, kad Giedriaus pasakymas dėl mokytojų pasitelkimo, dėl to, kad jie dalyvautų ir įsipareigotų, tai yra tikrai kritinės reikšmės dalykas. Tai yra puiku. O toks įsipareigojimas bus tikras ir taip. Sakant, investuok laiko tam, kad tu jį jo turėtume, tai yra labai svarbu. Ir čia galiu dar truputėlį papildyti. Kokus indėlis? Aha, I would like to compliment myself by saying. Sakykime, metodinėse rekomendacijose yra parengtos tokios, tiesiog, nežinau, temos ir kokie dalykai galėtų integruoti tas temas. Tai mes tiesiog tikrai pasiėmėm, pasižiūrėjom, vat, ką siūlo integruoti su matematika, pasižiūrėjom turinio prasme, 9-1 gimnazijos klasės ir turinio prasme ta parašyta integracija yra negalima. Taip, mes integruosim, bet jau procese, bet ne turinyje. Ugdymo organizavimo procese. Tai vat šitą mes tikrai pastebėjom, kad tos metodinės rekomendacijos, kai kada yra padarytos taip su tokia mintim, nepažiūrėjusi turinį, bet tiesiog logiškai pagalvojus, kad čia integracija yra. Taip, tai visas gyvenimas yra integruotas. Bet vat jeigu imti per turinį, tai čia tikrai didžiulė problema. Yeah, thank you. Good. Yes, thank you for that. Ačiū jums labai, ačiū. Kita grupė. Antras kambarys. Nu, aš atrodo iš antro kambario, mes nespėjom susitarti, kas kalbės, tai prisijimu tą pareigą pakalbėti. Mes diskutavom irgi apie turinį integralumą, kad yra iš tikrųjų svarbu labai tarp dalykinė integracija ir svarbu labai mokytojams kartu planuoti visą tai. Kai yra suplanuota, ką Giedrė ir minėjo dabar, tada iš tikrųjų tai galima gyvendinti ir tai bus nemaža pridėtinė vertė. Bet mes nespėjome tarti vieną dalyką, kuris man atrodo svarbus. Kadangi Lietuvoje dabar dalykų turinių turi būti ugdomos, tos 7 kompetencijos, turėtų mokytojai apsitarti ir susitarti, kas, kada, ką ugdys. Visko neįmanoma daryti. Tai galbūt vienas mokytojas labiau kreipdėmėsi į vieną kompetenciją, kitas į kitą ir tada iš tikrųjų mes turėsim labai gerą rezultatą. Visi vaikai tobulins savo kompetencijas ir tuo pačiu išmoks dalykų turinio. Oh, that's really important, isn't it, Jane? Taip, svarbus pastebėjimas. Taip, vienas iš mūsų būsimų webinarų tikrai analizuos kompetencijas, kalbant apie taip, integruotą dalykinį darbą. Ačiū labai už tai, kad iškelti šį klausimą. Ir tikrai tai pasiteisina integravimas. Trečias kambarys privertė mane kalbėti kažkodėl tai. Mes vis dėlto dar kartą paskaitėme užduotį. Užduotis tai yra būtent programų nuseklumas. Ir aišku, tai siejasi su integravimu ir mūsų dalyviai atkreipė dėmesį, kad šitas terminas programų nuseklumas yra kaip reikalavimas, kaip bendrosiuose programuose. Yra toks dokumentas, kur buvo nurodyta, kaip turi atrodyti bendrosios programos. Ir aš tiesiog tą punktą pasižiūrėjau tikrai. Toks ir yra, kad bendrosios programos, kiekviena programa turi turėti nuseklumo požymius. Ir dabar mes, jeigu pažiūrėtume, kaip tai yra, o ten yra labai aiškiai parašyta, kad nuseklumas tai yra mokymosi turinio seka grindžiama ugdymo uždaviniais. Reiškia, yra vis tiek, kuriant programas iškelti, reiškia, ugdymo tam tikri uždaviniai ir
Reiškia, tai yra pagrindinis dalykas uždaviniai ir visa mokymosi turinio seka turi būti grindžiama tais uždaviniais, kurie yra iškelti ir galbūt buvo patvirtinti dar prieš kuriant programas. Toliau į nuseklumą įeina ir atitinkamų mokslų akademinė logika. Reiškia, kiekvienas dalykas turi savo akademinę logiką, turi savo kažkokį tai mąstymą, matematikai turi matematinį sampratavimą, informatikai informatinį tą mąstymą. Ir tokiu būdu, reiškia, tas nuseklumas turi būti grindžiamas tą akademinę logiką ir atsižvelgiant į mokinių jau pasiektus mokymus rezultatus. Jeigu paimsime kažkokią tai klasę vyresnę, tai, reiškia, turi būti atsižvelgta, ką jis išmoko aukštesnėse, žemesnėse klasėse ir turi būti tesinys, augimas, tam tikri ten lygiai jie pasiekimo. Taip pat yra toks mūsų svarbus dokumentas, kuriame nurodo, kokiame amžiaus tarpsnyje, kokias gebėjimus gali įgyti mokiniai. Tai reiškia, remiantis tuo dokumentu, kuris yra gairės, kaip kurti programas, bet dauguma to gairių taisyklių ir persikėlė į mokamo programas, į jų įvadą. Tai čia buvo dėl to pirmo klausimo, o kitas buvo, kokią pridėtinę vertę mokymosi programos reformai suteiks tarp dalykinės temos. Nu, tos dalykinės temos, tai daug, reiškia, tos pridėtinės vertės. Aš įsitikinęs, kaip ir gerbiama Saulė nepaneigė, kad iš tikrųjų tai gerai organizuota tarp dalykinės temos ir jeigu yra integruojami dalykai, tikrai gali sutaupyti ir laiko. Bet turi būti pasiruošta, kad negalvotų ten, kaip ten viską reikia, turi būti daroma tarp kelių dalykų ir tokiu būdu galima sutaupyti. Bet tai yra tik tai vienas iš tų rodiklių, kiti tie rodikliai, kaip jau ir čia buvo kalbama, tai yra, kad plačiau pažiūrėti į kažkokią problemą, į kažkokią temą ir nes mes jau kažkokiu kalbėjom, kad pasaulyje iš tikrųjų pasaulis toks kaip gamta, jisai nežino tų dalykų. Viskas vyksta ir gyvenime vyksta, ir tik tai mes suskaidėme taip tikrus dalykus ir dabartinių būdų, reiškia, atsiranda šalis, kurios bando, ypač Suomijai jūs paminėjot, yra tas fenomenais grįstas ugdymas, tai tikrai yra tas dalykas ir mūsų tose programose yra užfiksuotos tos tarpdalykinės temos, tarpdalykinė integracija, kuri iš tikrųjų leidžia pažiūrėti problemą plačiau. Nu, yra ir daugiau kitokių dalykų, tai sakykime, čia, reiškia, integracinių būdų galime tas kompetencijas labai efektyviai ugdyti, reiškia, yra kompetencijų, reiškia, ir integravimo, ten visos kitos to tokios papildomos priemonės, va, jeigu jas trumpai pristatyti, tai, reiškia, integracija savoka yra prasiplėtusi mūsų tuose. Tai integracija su mokomaisiais dalykais, su pasirinktomis kompetencijomis, jeigu mes norim ugdyti kompetencijas, gali temos ir skirtingos būti, bet kompetencijų lygmenyje galima integracija, turi būti integruotas integracijos kažkokios Lietuvos aplinkos aktualijomis, kur labai svarbu, reiškia, tiesiog nedalykinę, ne vadovėlių medžiagą vadovautis, o tiesiog žiūrėti, kas darosi Lietuvoje ir integruoti su būtent tom ir bendruomenės interesais galima, reiškia, kas dabar labai svarbu integracijų, ypač 30% kai kurie dalykai, reiškia, pabandys turinį papildinti būtent bendruomenės, tokio regionų savo tais interesais, integraciniais dalykais ir, reiškia, taps tam tikrais patriotais, žinovais savo, taip pat Europos ir pasaulio aktualijomis, reiškia, yra didelė proga integravimo metu visą tą turinį, kuris vadovėlyje po truputį sensta, padaryti naujesnį, šviežesnį, integruojant su tom visom integraciniam temom. Tai vat, yra didelės galimybės tikrai tobuliau išdėstyti tą dalyką aktualiai ir daugybė visokių papildomų dalykų. Tai vat, tiek mes spėjom apkalbėti. Ačiū labai už dėmesį. Thank you, Angelus. Some very valid points there. Very, very valid indeed. Thank you for your feedback. Yeah. Tikrai labai iškėlėte validžius tokius punktus ir ypač paskutinį. Kai kalbame apie dalykiškumo pridėtinę vertę, tai labai svarbu. Ir kartais kažkaip dalykiniai mokytojai kovoja dėl to ir kažkaip stengiasi daugiau išsaugoti savo dalyką, nu, ne iki kitus ir pradžiai to tarpu atvirkščiai. Viskas yra atvirkščiai, labai gerai jūs čia pastebėjote. Ačiū labai.
Ir toliau ketvirta grupė. Ar trečia, palaukit. Ketvirta grupė yra labai maža, nežinau kodėl. Tai gerai. Ačiū, Inga. Pristatysiu ketvirtos grupės nuomonę, bet mes labai trumpai pakalbėjom. Kalbėjom tik tai trise, pasidalinom tokią nuomonę. NCHA stovė pastebėjo, kad ruošiant programas, iš tikrųjų mokytojų komandos buvo susirinkusios ir stengiasi, kad būtų tų programų dermė, kad tiesiog tarpdalykiniai ryšiai būtų labai gerai sudėlioti tarp skirtingų dalykų. Ir tada gestų kalbos mokytojai iš kurčiųjų mokyklos pasakė, kad na, vis dėlto ta integracija tokia kaip ir na, dar nėra vykdoma pas juos mokykloje, bet jie bando taikyti tarpdalykinius ryšius pamokose. Tai dar kol kas sekasi sunkokai, bet na, tiesiog galvoja, kad tos bendros atnaujintos programos kažkaip pagelbės tą dalyką na, tiesiog patobulinti. O aš kaip kalbos mokytojai iš tikrųjų pritariu prieš tai kalbėjusiems pašnekovams, kad temos mokymasis ir gilinimasis per skirtingus dalykus iš tikrųjų mokiniams padeda ugdytis labai daug kompetencijų. Ir kritinį mąstymą, ir giluminį dalykų arba temos supratimą. Ir tai tuo pačiu yra ir patyriminis ugdymas. Sakykime, anglų kalbos pamokose mokiniai iš tikrųjų kalba daug temų. Plačiai ir temų integracija su kitais dalykais mokiniams padeda na, rasti tokių sąsajų, patirčių, galbūt žinių iš tų dalykų kitų, ką jie mokėsi kitose pamokose. Ir mokiniam iš tikrųjų patinka tokios pamokos. Pavyzdžiui, mokydamiesi apie meną per anglų kalbos pamoką, tiesiog susipažindami su skirtingomis meno formomis, mes turėjom integruotą pamoką apie dailininkus, tai jie sužinojo labai daug žinių ir informacijos iš dailės mokytojos apie dailininkus ir apie juos pasakojo per anglų kalbos pamoką. Tai vat aš manau, kad tų dviejų dalykų integracija iš tikrųjų pagilino mokinių žinias. Jie ne tik tai mokėjo pristatyti tuos dailininkus, pasigilino jų kūrybą, panagrinėjo jų paveikslus. Na, aš manau, visą tai turėjo na, labai didelės patirties jam. Very good. Thank you, Inga. I really like that. Ačiū, Inga, man labai patinka meno ir kalbos, taip sakant, bendradarbiavimo arba sujungimo tema. Tai yra nuostabus pavyzdys, kuris pateikėte. Ir mes tikrai galime daugiau, pavyzdžiui, prisiminti sėkmingų, sakykime, Lietuvos mokyklų pavyzdžių. O vėliau galėsime išgirsti apie juos penktą grupę. Kas kalbės iš penktos grupės? Mes ką nors yra savanoris, pažiūrėkime, kas priklauso penktai grupiai. Va, matom vardus. O kas norėtų? Porą sakinių. Mes čia nereikalavome kažkokių tai ilgų pasisakymų. Vieną kitą sakinį. Ar tai reiškia, kad nieko neturime? Mes nesusitarėm, kas kalbės. Jeigu galima, aš trumpai labai pasakysiu. Labai trumpai pasakysiu. Iš principo, mes, tarkim, palietėm tuos pačius dalykus, ką ir kitos grupės kalbėjo, tai čia kartuotis aš visai nenoriu. Bet vienas dalykas, apie kurį norėtųsi pasakyti, tai yra sąlyčio taškai tarp skirtingų dalykų. Nes temos tai yra vienas dalykas, tačiau tema vis dar yra labai platus laukas ir platus dalykas, todėl geriausia integracija vyksta per konceptus. Ir mes konceptualus mokymuose nei apie jį kalbam, nei jo bandom daryti ir mes turim iš tikrųjų chaosą su savokom.
Bet, tarkim, paimti Ingos pavyzdį vat, iš ketvirtos grupės, kur kalbėjo apie, reiškia, integraciją tarp kalbos ir tarp menų. Ir paminėjo, reiškia, kaip čia, artas kaip dailininkus, ne? Tai, tarkim, integracija vyksta per ką? Tai yra ne tik tais per temą, bet tai vyksta, pavyzdžiui, per konceptą. Ir aš užsirašiau daugybę tų konceptų, kurie galėtų būti, reiškia, tyrinėjami ir iš kalbos pusės, ir iš menų pusės. Žiūrėkit, įvairovė, reiškia, dailininkų ir meno sričių, reiškia, ir įvairių formų, ir įvairių meno formų įvairovė, ta pati įvairovė ir literatūroje juk yra. Tai bendras vienintis momentas. Kaita, pavyzdžiui, pasikeitimai ir pokyčiai, ar testinumas, tarkim, tarp dailininkų, arba tarp literatūros rovių, ar tarp rašytojų, ar tarp kažkokių meninių priemonių. Gali būti vaizduota, pavyzdžiui, didelis konceptas, kurį galima irgi, reiškia, tyrinėti ir nagrinėti. Bet tai yra, vaizduoti, reiškia, iš kalbų pusės ir iš menų pusės, arba kūryba ta pati. Irgi didelis platus konceptas ir ta kūryba suprantama įvairiuose dalykuose įvairiai. Tai dabar prasme, integracija per konceptą ir temą, ir tada gaunasi sąlyčio taškai labai patogus, nežinau, ir man atrodo, tas padeda giliai ir iš tikrųjų mokytas. Tiek. I think you're right. I mean you're taip, jūs esate teisi, kalbant apie konceptus. Aš mes kaip mokytojai daug galvojame apie konceptus, apie jų progresiją. Mes apie žinias, apie įgūdžius, bet kažkaip nemastome apie platesnę apibrėžtį. To, kas, pavyzdžiui, yra vaikų mąstymas. Apimame daug žinių, daug įgūdžių į tą konceptą ir panašiai. Ir Jane turi labai gerą apibrėžimą. Tai yra perima nuo pavienio koncepto, o progresija taip padedėjom tą sukurti, perinant prie sudėtingesnių, labiau tokių kompleksiškų konceptų. Aš manau, kad tai tikrai yra svarbu, kad mes galvotume apie tai, kai galvojame apie programą. Nes labai ačiū Jums už Jūsų klausimą. Ir mes parašėme savo atsakymą štai į pokalbį langą. Jo, po to bus pertrauka. Tai dabar pabandykim perskaityti, ką parašė Džeinės. Taigi, ir bus pertrauka, netgi 30 minučių. Tai yra, susitiksime kada? Be penkių penkios lietuviškojų laiku. Ir susitiksime. O parašyta yra taip, darni koncepto progresija, ji mums reiškia, kai mes užtikriname, kad mokymasis idėjų ir minčių yra pasiekiamas nuosekliuoju būdu, tuo darniuoju būdu, remiantis arba pereinant nuo paprasto prie sudėtingo, kažkas tokio. Ačiū, stinkam be 5:05. Colleagues, we're just going to pick. Gerbiami kolegos, tęsime ir analizuosime tam tikras pastabas, kuris pateikė Saulė savo pranešime. Grįšime, reiškia, prie jos pateikto tarpdalykinių temų sąrašo, nes mes norime jums skirti šiek tiek laiko, šiek tiek išsamiau panagrinėti šitą sąrašą. Ir pateikti grįžtamą ryšį. Ir labai tikiuosi, kad tas grįžtamasis ryšys iš jūsų mums padės geriau pasirengti ateityje seminarams, kad geriau patenkintumėme jūsų poreikius. Taigi dabar galime eiti į... Į dar likusias dvi skaidrės. Čia mes truputį susipainėme. Atsiprašome, gerbiami kolegos. Aš šiek tiek čia šokinėjau. Tiesiog noriu pasakyti kelis žodžius apie Suomijų patirtį. Ir mes panalizavome, ką jie
sakė, kokią jie sukaupė patirtį šioje srityje. Ir analizavome ją ankstesnėse seminaruose. Tiesiog dabar pristatysime tam tikras jų išvadas, nesenas išvadas apie tai, ką reiškia programos darna, nuoseklumas. Ir iš tikrųjų čia yra trys pagrindiniai elementai, sudėtiniai elementai, kurie persipina vienas su kitu. Jie vienas kitą veikia ir papildo. Taigi mes kalbame apie numatytos krypties nuoseklumą ir kitaip tariant, mes čia kalbame apie paaiškinimą arba mokytojų ir mokyklos misijos išaiškinimą, užtikrinant, kad patys svarbiausi tikslai yra aiškus visiems. Ir čia mes kalbame apie programos tikslus. Taigi, kad būtų nuosekli ir funkcinė visos mokyklos kryptis, išaiškindami misiją ir sutraukdami pačius svarbiausius mokyklos tikslus. Dažnai, kai pristatote kažką tai naujo, tai tikslai išdėstomi ant kelių puslapių ir daugiau, ir to yra per daug, todėl būtinas sutraukimas, nuoseklumas, aiškumas. Ir taip, kad visi žinotų, kokia yra planuojama kryptis, ką darysime. Ir tai turi būti nuoseklu ir atsispindėti vienodai visose mūsų rengiamuose dokumentuose. Kitas elementas tai yra integracinis požiūris į mokymą ir mokymasi. Ir žinoma, mokymasis yra reformos širdis. Ir tai čia turėtų būti apibūdinama kaip derinti, harmonizuoti mokymo praktikas, pavyzdžiui, įtraukti tokius mokymo metodus, kurie geriausiai pasitarnauja plėtrai, ir taip pat įtraukti vertinimą, kuris irgi padeda mokymusi. Ir mokymo praktikos turėtų būti daugiau įtraukios, daugiau įtraukiančios, kad tai nebūtų vien tik tai kalbantis mokiniams mokytojas. Reikėtų naudotis požiūriais arba metodais, kurie orientuoti į mokinius. Tai gali būti ir darbas grupėse, užtikrinant, kad mokiniai turėtų galimybių padiskutuoti, dirbti komandose, grupėmis, naudojant skaitmeninius įrankius. Taigi mokymas ir mokymasis yra nepaprastai svarbus dalykai, užtikrinant, kad programa būtų darni. Ir taip pat svarbu, kad mokykloje būtų tam tikra mokymo ar mokymosi politika, kad visi žinotų, ko tikimasi iš šių aukštos kokybės mokymo praktikų. Ir čia taip pat turi būti suderinamumas tarp programos tikslų, turinio ir to, kaip ji yra vertinama. Ir tai taip pat reiškia, kad būtina atsižvelgti į žmonių amžiaus tarpsnį, taip pat į dalykų testinumą jiems mokantis mokykloje. Ir mes kalbėjome, kad yra daug įvairių dalykų, kurie susisėdami taip pat turi užtikrinti testinumą. Jeigu vienas užtikrina testinumą, tai ir kiti, tai turi būti suderinta. Ir tai yra integracinis požiūris, integracinė taktika. Taigi turi būti atitikimas tarp vertinimo mokymo metodų turinio ir kad tam būtų skiriamas pakankamas tikrai geras dėmesys, užtikrinant, kad programa būtų darni. Taigi aiškus tikslai, turinys, mokymo metodai ir vertinimai. Ir tai tikrai reiškia mokymo metodų įtraukimą. Niekada nepamirštant vertinimą, kas užtikrina, kad mokinių mokymasis būtų sustiprintas tiek, kiek tai įmanoma. Periname prie taip pat apie vietinio lygmens tuos dalyvių, veikėjų vaidmenį. Tai gali būti savivaldybių administratoriai, švietimo praktikai, kurie dalyvauja vietos programos parengime, plėtroje ir taip toliau. Ir dažnai
Tai atlieka būtent šie veikiai ir dėl to būtinas jų palaikymas. Taigi šie veikiai apskričių lygmenyje vaidina pagrindinį vaidmenį, aiškinant, integruojant, intransformuojant bendrą pagrindinę, taip sakant, programą ir jos tikslus į apskrities lygmens programą. Taigi, gaunant pakankamą paramą dėl to, kaip pristatyti ir užtikrinti programas darnumą. Ir tokiu būdu galima gauti daug paramos iš savivaldybių, iš paties regiono. Vietos programos yra konstruojamas atsižvelgiant į nacionalinės programos, taip sakant, pagrindus. Ir tai daro švietimo paslaugų teikėjai, tai yra savivaldybės, apskritis, atsižvelgiant taip pat į konteksto veiksnius, pavyzdžiui, vietos poreikis išteklius, pavyzdžiui, Lietuvoje, kur yra kažkokios konkretus poreikiai, kažkiem konkretiem įgūdžiam, kompetencijams arba kažkiem konkretiem dalykams, kurie turėtų būti akcentuojami ir inkorporuojami į programą. Ir taip pat būtent atsižiūrėti tam tikrus išteklius, galbūt vietos verslininkai turi daugiau kažko tai pasiūlyti ir to reikėtų pasiremti. Ir štai buvo atliktas tyrimas, kuris matote, atliktas 2016 metais, kuriame pabrėžama apskričių, savivaldybių vaidmuo ir jo reikšmė padedant. Reikia sukurti darnę programą. O pagrindinė programa Suomijoje, aišku, kalba apie bendrabiavimų grįstas praktikas klasėje, taip pat kuriant mokinių autonomiškumą, nepriklausomybę ir integravimą per visus mokyklų dalykus. Taigi jie labai aiškiai viską pasakė ir paprastai. Ir nereikia daug puslapių, rašymų ir panašiai. Tiesiog informacija yra glausta ir aiški, rodantį, kad jie skatina bendrabiavimo grįstas klasės praktikas į tuo pačiu sukuriant mokinių nepriklausomą mokymąsi ir kad tai būtų integruojama visose mokyklų dalykuose. Toliau daugiau šiek tiek apie suomių patirtį šioje srityje. Yra svarbu, kad vietos švietimo srities veikėjai apskritai savivaldybė suprastų programos reformą ir aiškintų ją ir galėtų, galima sakyti, pritaikyti taip, kad būtų galima gyventi mokyklose. Jeigu programa bus suskaidyta, fragmentuota, nebus aiškumo dėl tikslų ir panašiai, susidursime su problema. Ir kartais, jeigu šie tikslai nėra tinkamai apibrėžti, apibūdinti, tai be abejo, tai bus kliūtis į geros kokybės mokyklos plėtrą. Ir mokslininkai siūlo, kad darna, kalbant apie politiką, turinį, mokymosi politiką, dėstymo politiką, yra labai svarbus dalykas mokyklų plėtrai. Šitie dalykai, ką mes čia kalbame, turi eiti kartu, jie turi būti vienumoje ir žmonėms turi būti tiems, kurie dirba mokyklose, visiškai aiškus tikslai, kokie jie yra užtikrinanti, kad politika, programa, dėstymas, viskas būtų labai darnu, susieta, judėtų į priekį ir vienas kitą papildytų, užtikrinanti tikrą darną, kuri prisideda prie mokinių mokymosi sustiprinimo, pagerinimo. Ir aš dar pastebėsiu, jeigu galima, absoliučiai sutinku su vietos veikėjų indėlio reikšmės pabrėžimu. Be abejo, turi būti ir šį su vietos kontekstu, bet aš prisimenu, kad kai mokyklos turėjo daugiau laisvės, kalbant apie programą, ir kai galėjo traktuoti programą taip, kaip jiem patiko, kaip norėjo, tai tikrai laisvė buvo labai didelė. Ir kai mokiniai keliauja, sakykime, dėl to, kad tėvai keičia darbus ir yra priversti mokytis
kitoje šalies dalyje tampa pakankamai sunku jiems prisitaikyti, kadangi sistemos skiriasi ir jiems sunku prisiderinti prie kitokių metodų, kurie skiriasi nuo to, ką jie patyrė anksčiau. Taigi mes čia turime kalbėti apie tam tikrą pusiausvyrą ir jos išlaikymą, kad nebūtų perlenkta. Jeigu kalbėsime apie anglų kalbos programą, tai mokiniai taip gali keisti mokyklas ir mokyklos nebūtinai, aišku, renkasi tuos pačius tekstus, yra ir tokių problemų. Taip, nėra lengva. Aš manau, kad Suomija turi tą pagrindinę nacionalinę programą, kuri yra kaip koks brandolys ir pagrindas, suteikintas teisės eiti skirtingomis kryptimis. Ir anksčiau mes sakėme, kad vertinimo kriterijai šalyje yra labai reikšmingi. Ir jeigu jie nuosekliai taikomi visose mokyklose, tuomet problemų neturėtų būti ir būtų galima išlaikyti tos laisvės pusiausvyrą. Taip, tikrai. Tai gerai, eikime toliau. Turime dar kelias skaidres. Žodis jums. Ačiū. Dabar skirsime šiek tiek laiko kai kurius skaidrių apmąstymai. Tos, kurios buvo jau anksčiau parodytos ir kurios rodė ponia Saulė. Ir čia pakalbėsime apie tarpdalykinį integraciją ir jos aspektus jūsų programos reformai. Ir čia yra viena iš jos, galima sakyti, citatų, nes ji ją paminėjo ir anksčiau. Pirmoji citata. Ji, mano nuomonė, susijusi su tarpdalykinės integracijos lankstumu. Kai galima žvelgti ją iš problemos taško, metodologinio požiūrio, kompetencijos ar panašiai, ar kažkokių gebėjimų ugdymo prasme. Taigi, lankstumas čia yra labai aiškus ir jau pirmojo citatoje yra akcentuotas. Ir antra, ji kalba apie tai, kaip kokia yra visako struktūra ir kad viskas struktūruota tokiu būdu. Bet jau kaip aš supratau jos teiginius. Tokiu būdu, kad šių tarpdalykinių temų įgyvendinimas, aš dar dvejoju panaudoti tą išraišką ar ne, išreiškimą, nes aš spėju, kad kai mes žvelgėme įvairiausias temas, kai kurie mokytojai gali pagalvoti. O čia yra pakankamai ilgas sąrašas, bet idėjos, kurias aš perimu, jos idėjas yra todėl, kad jos yra gerai organizuotos, turi struktūrą ir kad yra jau mokykloms prieinama medžiaga. Ir tai bus tikrai įdomus, aišku, įdomus ir iššūkis. Programos atrenkamas atsižvelgti į tuos klausimus, kurie aktualūs jauniems žmonėms ir mums auganti, tampant vyresniais, labai lengva kažkaip tai nebesuprasti jaunų žmonių, nebesuprasti jų aspiracijų, siekių, kas jiems svarbu, kame jie dalyvauja, kas jiems įdomu. Taip, būtina užtikrinti aktualumą, kad būtų aktualu jauniems žmonėms, netitrūkti nuo jų poreikių ir netitrūkti nuo realybės ir šiandienos, atsižvelgti į artimą aplinką, kontekstą ir, Jane minėjo, konteksto lokalizacija. Tai reiškia atsižvelgti į kontekstą, kuriame viskas vyksta. Ir tai gali būti šalis ar visas pasaulis. Ir šitas sąrašas apima temas ir viena iš jų vietos nacionalinis ir tarptautinis kontekstas. Dabar pažiūrėkime į kategorijas. Santykis su savimi, prasmės siekis, prasmės paieška. Tai skamba taip, šiek tiek paviršutiniškai, jeigu galiu panaudoti tokį žodį, bet
mums visiems yra svarbu suprasti savo pačių motyvus, savo pačių elgsenas, kaip mes kuriame ryšius, kaip mes kuriame santykius ir kaip mes vystome savo žinias ir supratimą. Tai tikrai labai svarbu. Taigi, santykis su savimi. Toliau, reikšmės ieškojimas, prasmės ieškojimas. Tai yra turinio suteikimas. Turinio suteikimas kontekstui. Toliau, praeitis, dabartis, ateitis, tautos, taip pat valstybės. Kai kas sako, kodėl kreipti dėmesį į praeitį, kam koncentruotis į praeitį, geriau į ateitį. Ne, praeitis iš tikrųjų pateikė daug įdomių pamokų, iš kurių galima mokytis. Ir svarbu, kad šios pamokos būtų patikrintos, kad jas būtų atsižvelgta ir pasimokyta. Ir netgi jeigu žmonės yra patyrę šią patirtį, jau nebeegzistuoja, jau jų nėra, nesvarbu. Ir pavyzdžiui, galime čia paminėti antrojo pasaulinio karo pamokas ir jų prisiminimą ir pernirdami tam tikras pamokas ir jų supratimą į ateitį. Toliau galime kalbėti apie tokią kategoriją kaip geopolitinis, ekologinis, socialinis, ekonominis iššūkius, kurias kelia pasaulis. Geopolitiniai dalykai dabar yra įdomus ir šiandien per žinias aš stebėjau ir girdėjau žinias apie Šiaurės Ameriką ir tam tikro prietaiso susprogdinimą, kuris tikrųjų kelia tam tikrą nerimą žmonių mintise. Ir tai tikrai nebuvo balionas, kaip anksčiau, kad buvo pranešta. Ir vienas iš klausimų, kuris buvo užduotas šį rytą per žinias, pavyzdžiui, ar tai gali būti neatpažintas skraidantis objektas, kas galbūt palengvintų žmonėms tą jų nerimą. Taigi, matote, iškyla įvairiausių įdomių debatų ir diskusijų tarp žmonių. Ir pavyzdžiui, savo namuose mes paskutinį kartą diskutavome ir ginčiamės irgi apie tokius dalykus. Todėl labai įdomu pasižiūrėti visą tai iš įvairių perspektyvų. Džein taip pat jau minėjo klimato kaitos problemą, visą mūsų žemės ekologiją, taip pat socialinius ekonominius iššūkius, kurių yra tiek daug aplink mus. Socialiniai ekonominiai iššūkiai kartais yra labai glaudžiai tarpusavį susiję. Ir aš žinau, kad yra tokia frazė, kaip klišė, kad pasaulis nuo interneto susikūrimo tampa žymiai mažesnė vieta gyventi. Mes esame daug labiau sujungti, susijęti. Ir tie ryšiai yra labai greiti, taigi atsižvelgimas į pasaulio problemas yra labai svarbus. Ir visos su temos tai apima kitą skaidrą. Yra visų temų sąrašas ir Saulė pasidalijo šio sąrašo su mumis. Be abejo, visų neanalizuosime. Ir mes išvertėme. Ir tikimės, kad vertimas yra teisingas, o vėliau iš lietuvių kalbos vėl versta į anglų kalbą panašiai, bet atkreipkime dėmesį į raudonas spalva pažymėtas temas, į kurias dėmesį atkreipia Saulė ir potėmes. Pavyzdžiui, 15 tema aplinkos tvarumas ir tikrai šioje temoje yra labai daug klausimų ir daug problemų, su kuriomis susidurime. Toliau temos skaidomas į smulkias dalis, kurios yra detalės. Tai pažiūrėkime į pirmasis. Kodėl mes rodome jums šias skaidres? Todėl, kad šios temos jums bus aktualios, bus pažįstamos ir žinome, kad žinomas jums, tiesiog norime atkreipti vėl į jas jūsų dėmesį, kad jūs prisimintumėte. Ir nes mes klausime jūsų,
ir prašysime pasidalinti mintimis, idėjomis, šiais klausimais, šiomis temomis, ypač kalbant apie iššūkius, su kuriais susiduria jūsų mokytojai, ar apie ką nors, ko jūs nesuprantate, nežinote, kaip aiškinti, arba jeigu siekite gauti kokios nors kitokios informacijos. Ir mes jūsų tikrai paprašysime pasidalinti. Ir tai yra tas grįžtamas ryšys, kurio mes labai siekiame, nes mes norime pateikti savo atsakymus ir planuoti seminarus atsižvelgdami į jūsų indėlius. Taigi, kuo daugiau grįžtamo ryšio, tuo geriau. Čia yra pirmas temų rinkinys, ir jeigu pažiūrėsime į visą sąrašą, sunku rasti ko nors, ko trūktų. Rodo apima viską. Galima sakyti, mūsų 21 amžiaus visą gyvenimą ir jo esmę. Žiūrime į devintą temą. Pilietinės visuomenės susikūrimas, kažkokios tai krizinės situacijos, kova su korupcija, o šiuo metu tikrai tai yra pasaulinio lygmens problema ir intelektinės nusavybės teisės, tai yra žinios, jų siekimas ar intelektuali plėtra. Ir toliau eina darni plėtra, darnus vystymasis, kita skaidrė. Migracija, žmogaus teisės, lygios galimybės, sveikata, sveikas gyvenimo būdas. Sveikata ir gerovė šioje šalyje, kalbant apie jaunus žmonės, yra labai tikrai realiai svarbi tema. Kai aš sakau mūsų šalis, tai aš turiu menį Angliją. Nežinau, ar tai aktualu ir jūsų šaliai, bet mūsų šalyje tikrai tam skiriamas didelis dėmesys. Kai galvojame apie savo viso gyvenimo sveikatą, jeigu iš tikrųjų galėtumėme skirti daugiau dėmesio į šanksto savo sveikatai, tai yra taikyti tokias prevencinės sveikatos priemonės, o tai reiškia, kad jauni žmonės žinotų, kaip sveikiau gyventi, kaip apsisaugoti nuo blogų įpročių, nuo blogų įtakų. Ir tai būtų iš tikrųjų labai sveika ir padėtų tiek individualių lygmenių, tiek visos visuomenės lygmenių, nes būtų galima turėti sveiką visais atžvilgiais jaunuomenį su šalyje. Jau visą gyvenimą trunkantis mokymasis. Mokymasis nuo lopšio ir tikrai niekada nesustojama mokytis. Visada yra galimybė sužinoti, išmokti ką nors naujo, pritaikyti savo idėjas, kitų idėjas ir pasikeisti kartais, atsižvelgiant į patirtį gautą, pasitelkiant kitas idėjas. Tai irgi yra labai svarbu prisitaikyti, atsižvelgti kitą skaidrį. Aplinkos tvarumas. Ir mes matome, kokie yra pavadinimai po 15 punktų. Ir be abejo, jūs galėtumėte turbūt pridurti ir daugiau, bet čia svarbiausia yra užtikrinti, kad čia būtų įtrauktos žinios, įgūdžiai, supratimas, kurių reikia jauniems žmonėms, kad jie galėtų eiti į priekį savo gyvenimuose. 16 įdomu, finansinis raštingumas. Sada man įdomu. Kodėl? Nes finansinis raštingumas jaunai kartai dabar visiškai yra kitoks negu finansinis raštingumas tuomet, kai mes buvome jauni. Dabar jauni žmonės iš viso nesitvarko su pinigais. Pavyzdžiui, mano dukterėčia iš viso net nėra laikiusi rankose grynų pinigų. Arba naudosi telefoną arba kortelėmis. Ir man tai pakankamai sunku. Nežinau, kaip Džeinė lengviau, geriau tvarkosi su tais dalykais, bet man gyvenimas be grynų pinigų yra iššūkis, arba būtų iššūkis.
Taigi, tuo, o dabar viskas keičiasi, jaunimas gyvena visai kitaip. Taigi, finansinis raštingumas dabar yra visai kitoks nei anksčiau. Na, beje, dar tokios situacijos kaip COVID sustiprina grynų pinigų atsisakymą ir telefonas iš tikrųjų yra labai naudingas. Bet tarp kitko, tu sakai, kad aš mėgstu negrynuosius pinigus, bet iki COVID visai mėgau. Bet COVID metu pripratau ir dabar man taip yra patogu. Ir dabar aš jau kaip ir grynųjų pinigų rankose nelaikau, to labiau, kad grynieji pinigai nėra labai sveikas dalykas, kuris eina per daugybę, daugybę rankų. O kalbant apie dėmę, tai yra pavojinga. Taip, kai buvo COVID-as, aš privalėjau išmokti, kaip užsisakyti bakalėjos prekes internetu. Anksčiau to nedariau, nemėgau ir net nenorėjau, bet dabar jau žinau. Ir taip niekada neužsisakau maisto, aš turiu pačiupinėti, sumokėti grinais, nusipirkti ir pasinešti. Taip, tai pirmus COVID mėnesius labai kankinausi, man buvo didelis galvos skausmas, bet dabar jau pripratau, tai yra lengva. Visada būna tie pirmieji kartai. Ir taip. Nusipirkti svogūnus, pavyzdžiui, ir būna taip, kad ne visada visi jie būna geri ir panašiai. Na, bet dabar fotografuojama. Ir žinote, yra tam tikrų apgaulių. Ir aš jau susidūriau su to, kad, pavyzdžiui, kai nori sugundyti pirkti kažkokį produktą, jis yra ir iškesnis nuotrauko, ir gražesnis, ir didesnis. Taip, bet vėlgi, finansinis raštingumas, taip, ir grynų pinigų nenaudojimas jauniems žmonėms dabar yra visiškai įprastas, paprastas dalykas. Taigi, bet tai taip pat yra ir tam tikras veiksnys, kuris tarsi atlaisvina jų norus ir todėl, kad kontroliuoti fizinį piniginę galbūt lengviau negu teorinę, negu kredito kortelės, nes nesimato, kiek pinigų ateina, taip aiškiai ir kiek jų išeina. Tai va, matote, ilgas sąrašas. Pažiūrėkime į šiuos tris pagrindinius tikslus. Socialinė integracija, kultūrinis tapatumas ir tvari plėtra, modernus vystimasis. Ir matote, kad yra 17 integruotų temų. Ir mes, kai peržinėjome šitą staršą, galvojame, kiek šitas požiūris yra naudingas mokyklams. Arba kiek pačios mokyklos yra naudingos, surandant šitą požiūrį. Tai yra, ką jūs galite padaryti, kaip mokytojas, kaip vadovas, ar kažkas nors kitas, kuris dirba mokykloje, padedant žmonėms, mokytojams suprasti šitą sąrašą. Turėsime dar vieną užsiėmimą grupėje. Ar jūs kalbėsite, ar aš? Kas komentuos šią skaidrę? Ne, čia mano skaidrė, tai aš komentuosiu. Aš tik tai galvoju, gal yra kokių nors pastabų dėl to sąrašo ir ar mums reikėtų pastabų. Gal kas norėtų pakomentuoti tą sąrašą. Aš manau, kad pakankamai išsamus. Ką galvoja žmonės? Mirtina tyla. Gerai, jie gal, kai diskutuos savo grupėse, galės tai aptarti, pasisakyti, gerai. Kokybės kriterijai konkrečiam mokymosi turiniui. Čia kalbame apie mokymosi medžiagą ir uždavinius. Mes kalbame apie vertybės orientuotas nuostatas. Ir tuo mes turime omeny tai, kad turinys daro daugiau negu vien informuoja. Tai yra, jis kūrė vertybinės nuostatas ir žmonės išsiugdo kompetencijas įvairiuose kontekstuose. Aš manau, kad kai aš buvau mokykloje,
nebuvo galimybių derinti dalykus, peržengti jų ribas. Taigi svarbus ne tiek turinys, kiek vertybės, kiek požiūriai, nuostatos, tai yra sprendimų darimas ir remintis vertybinėmis nuostatomis ir įgyventinti prasmingus pokyčius, o ne šiaip savo pokyčius. Taigi turinys to, ko mokosi mokiniai, leidžia jiems pasinaudoti tomis vertybėmis ir nuostatomis visose dalykuose, visose situacijose. Ir toliau eina kontekstualumas. Tai yra mokymosi turinys, kuris yra susijęs su kontekstais, kurie motivuotų mokinius. Ir labai dažnai turime vadovėlius, kurie yra seni ir neturi jokios prasmės mokiniams. Bet jie yra. Ir akivaizdu, kai mokiniai susiduria su kokia nors tema ar dalykas jiems yra prasmingas, tai tampa motivuojančių veiksnių. Ir todėl mes turime užtikrinti, kad šios tarpdalykinės temos atitiktų dalykų specifiką uždavinius ir kad būtų aktualus. Ir kad mokymas turinys būtų aktualus, nes tai iš tikrųjų aktyvuotų jų kognityvinį mąstymą, skatintų dalyvauti ir būti aktyviems dalykų mokiniams. Ir taip, mokiniai dabar gyvena visiškai kitame pasaulyje, negu mes gyvename. Ir jų pasaulis ir jų interesai dabar yra visiškai kitokie negu mūsų. Dinamizmas. Tai yra, kai mokymosi turinys atskleidžia nuolatos besikeičiančią situaciją, pasaulį, kuris nuolatos keičiasi. Ir mes turime užtikrinti, kad turinys, kurio mes mokome, gilėtų, plėstųsi priklausomai nuo pasaulio, atsižvelgiant į pasaulietą ir tai, kas vyks ateityje. Taigi vėl. Dabar iš tikrųjų viskas yra labai intensyvu ir būtina užtikrinti aktualumą, gebėjimą keistis, lankstumą, užtikrinti vertybinių nuostatų ugdymą ir panašiai. Taigi laukia labai daug darbo, viskas yra labai intensyvu, kai turime nuspręsti, kokios turi būti užduotis, kokia turi būti mokymo medžiaga. Ir vientisumas, tai yra ryšys arba įvairių dalykų turinio susietumas, kuris turi būti stiprinamas tam, kad būtų galima padėti mokiniams suformuoti darnę pasaulyje. Ta tikrai svarbu, kad viskas ne tik veiktų, bet ir dar sustiprintų mokymasi. Ir kad nebūtų prievartos. Reikia užtikrinti, kad mokiniai galėtų suformuoti, sukurti dar ne pasaulėjotą savyje ir kad eitų į priekį ir stebėtų, kas vyksta pasaulyje. Ir vėlgi ta žodis coherence, darna, reiškia švietimo tikslus, uždavinius ir konkretų mokymosi turinį ir jokių būdų nepamirštant vertinimo. Ir kad visa tai būtų suderinta tarp dalykų ir kad būtų suderinamas ir tarp pradinio, tarp pagrindinio, vidurinio ir aukštesnio mokymo bei mokymosi. Svarbiausia garantuoti pusiausvyrą, užtikrinanti, kad būtų apimtas pasaulėjota, kur yra aktuali ir kas yra taip svarbu. Ir užtikrinant, kad ta darna ir visą mokinių gyvenimą nuo pradžios iki galo būtų logiška ir keičiantis pasaulį padėtų keistis ir prisitaikyti patiems mokiniams. Ne tik tuomet, kai jie yra mokiniai, bet kai jau ir baigia mokyklas ir išeina į pasaulį, kai pavyzdžiui buvo per pandemiją, kuomet matėme, kas dar nebuvo prisitaikęs, labai greitai buvo priversas prisitaikyti prie COVID situacijos.
ir įgyti naujų įgūdžių. Taigi turime užtikrinti lankstumą ir atsižvelgti tai, kas vyksta pasaulyje šiuo konkrečiu metu ir kas vyks. Neperkime prie kitos skaidrės, tai yra tarp dalykinių temų naudojimas. Integruotas į programą, ugdymo turinio programą, ir aš esu tikra, kad jūs turite galimybę pažiūrėti į kai kurias iš jų. Ir paklausime, kokios rūšies diskusijas jūs tarpusavyje turėjote mokyklose su savo kolegomis. Ir kokie yra klausimai, kurie iškyla Lietuvoje. Mums būtų labai naudinga žinoti, nes mes galėtume atsižvelgti į tai savo kituose ateinančiuose 5 internetiniuose seminaruose. Taigi, štai yra klausimai, yra lietuvių kalba ir būtų gerai, kad jūs galėtumėte padiskutuoti šiomis tarpdalykinėmis temomis, kokios vyko diskusijos ir kokie iškylo jų metu klausimai ar problemos. Ir grįžtumas šis iš jūsų pusės mums labai padėtų geriau pasirinkti ateinantiems seminarams. Taigi dabar vėl suskirsime jūs į grupės. Liko 25 minutės. Klausimai, ar yra kokios nors temos, kurios yra neaiškios, temos, kurių nežinote, kurios jums nepažįstamos ir skiriasi nuo to, su kuo jūs esate įprastai, prie ko jūs esate įprastai pripratę. Taip pat norėtumėme, kad jūs grįžtumėte ir pasidalintumėte tomis temomis, kurios jums yra arba neaiškis, nepažįstamas, arba ypač sunkios. Manau, 10 minučių pakaks. Jeigu galėtumėte glaustai atsakyti iš tos klausimus, tai mes tikrai spėtumėme, nes mes turime nemažai grupių ir visos turės pasisakyti. O skubinti mes nenorime, tiesiog patys paskirkite atstovus, kurie pasisakys ir pateiks jūsų glaustą nuomonę. Dabar turime 4 kambarius. Taigi pasirodys ekrane ženkliukas, kurį paspaudė, pateksite į tą kambarį, į kurį jūs esate priskirti. Have a concise summary from you of any topics that are unclear, unfamiliar or particularly challenging. Who's going to give us feedback? Well, it was Tatiana last time, so is it somebody else this time? Right, is it going to be Asta, Inga, Gerata, Lena, Loretta, Rima, Tatiana, Batija or Vida? Who's going to give us some feedback? I suggest we go to room. Sorry, is somebody talking? I suggest we go to room 2, Jane, otherwise. Okay, and then right, room 2. Who's going to give us feedback in room 2? Dahlia, Inga, Janina, Maria, Povila, Raza, Rasman. Vardinami vardai grupių. Prieš mūsų anglų kalbos mokytoja gal pakalbės, labai gražiai kalbėjo apie integraciją. Thank you. Na, nežinau, tiesiog, nes klausimas labai konkretus, kurios temos atrodo neaiškios arba nepažįstamos arba kažkokios sudėtingos. Tai tiesiog tokios išvalgos buvo iš mūsų anglų kalbos mokyti, kad iš tikrųjų mes pakankamai tos patirties turime ir tikrai labai daug integruojame. Turime daug tos integracinės veiklos, kadangi dalyvaujame įvairiuose projektuose ir iš tikrųjų, na, pati anglų kalba turbūt kaip dėstomasis dalykas
kiekviena pamoka siejasi su kažkokia kita, kitų dalykų kažkokiu. Tiesiog neįmanoma dirbti be integracijos. Ir tiesiog į tą šitą konkretų klausimą kaip ir neturim atsakymo. Ir tik tai dabar, ką mes supratome, kad jeigu, tarkim, ta iniciatyva daugiau būdavo iš mokytojo pusės, organizuoti vairiausius projektus, tai dabar mes suprantame, kad viskas turės vykti daug labiau centralizuotai ir kad iš tikrųjų tai palengvins ir mūsų darbą, galbūt kažkokių ir daugiau atsirastų galimybių bendradarbiauti su kitų dalykų mokytojais, nes iki šiol ta mūsų tokia integracija būdavo gal daugiau mūsų užsienio kalbų mokytojų iniciatyva. Ir kažkaip mes ten gal nelabai aktyviai. Tarkim, tokias pamokas, kad mokytojai vestų, tai tokios praktikos nelabai turime, nors projektuose įtraukiame, dalyvaujame komandomis ir kitų dalykų mokytojai. Tai iš tikrųjų ta mūsų patirtis yra per projektinę veiklą. So basically you're saying there is... Tai jūs sakot, kad... individual topics. Šios temos, tai nėra nieko tokio, kas būtų labai sunku. Kurios tos temos, kad keltų kažkokių problemų. Iš tikrųjų, visos įveikiamos. Nepastebėjom, neaptarėm konkrečių temų, kurios atrodytų sudėtingos. Ok. Okay, right. Do we have anybody from room one or do I move to room three? Ar dar ką nors norite pasakyti? Pirmas kambarys ar perinam prie kito kambario? Okay, room three. Then gerai, prie trečio. Trečias kambarys. Vardino vardus. Gerai. Ačiū. Mes trečias kambarys. Mes grupėje diskutavom ir tikrai tos temos ir taip nusprendėm, kad nutarėm, kad tos temos nėra naujos. Nėra naujos ir ta integracija vyko daugiau per netradicinės pamokas, per komandą su mokytoju, pasirenkomu mokytoju. Ir tik čia reikės gerai suvokti, kaip pateikti, išanalizuoti ir kaip pateikti kolektyvui, dideliam kolektyvui ir kad jis suvoktų, kad kitos, kad visi turim aktyviai įsijungti į šitą turinio integraciją ar šitas temas ir, nu, ir tai turi būti darbas komandoje. Tai va tiek. Bet komanda, gerai suvokti, kas tai yra ta tarpdalykinė integracija, noro tai daryti visiems kolektyvo mokytojams. Ir nusiteikimo, nes dabar nu, apie savo mokyklą aš neku. Aš tiesiog daug to netradicinių integracinių, integruotų pamokų vedamės, bet, suprantat, pasirenki visą laiką kolegą, kuris to tą nori daryti. Ir aptari, ir tas pamokos tikrai labai įdomias yra. Ir kaip pavyzdį galiu pasakyti su anglų kalbos mokytojais, istorijos vedėm, dabar aktuali tema pabėgėlių tema. Tai žinokit, tiek tikrai vaikai įsijungia iš tą temą ir tiek jiem įdomu buvo, kad nu, tiesiog reikia komandos, reikia nusiteikimo, komandos darbo ir planuojant savo planus ilgalaikius, tu turėjau žinoti, su kuriuo tu mokytoju ar su kuria komanda ir kaip tu tai darysi. Yeah. Okay. Ačiū. Room four, Jane? Yeah, room four. Ketvirtas, taip. Ar pirmas? Do we have somebody from room? Ketvirtas. Ketvirtas. Right. Talk to us. Mes nematėm problemos ar aiškios, ar nežinomos. Jeigu kažkokia tema neaiški, man atrodo, mokytojai yra raštingi. Jie gali ar internete papildomos informacijos apie temą surasti ir ką ta tema apima, tai toj vietoj lyg ir problemos nematom, bet jau ir prieš tai, o trečios grupės kalbėjo, tikrai ta problema ir gaila, kad mes nespėjom
antra tema buvo kambariuose, kur buvo, kaip jūs ten tiek daug tų, reiškia, tarp dalykinių temų mokykloje apriepsite. Tai jinai kalbėtoje, dar Audronė, taip, Audronė sakė, kad iš tikrųjų ta komanda, iš tikrųjų tai taip, bet kad būtų tvarkinga, mokyklose turėtų būti ar mokslo metų pradžioj tos visos temos tiesiog kažkokiu būdu vadovo sugalvotų, kad visos būtų, kad nebūtų taip, kad dauguma mokytojų ima ir ugdo ten, sakykime, kokią, nu, kokią ten verslumo kokią temą. Ir visa mokykla ten dirba su viena kažkokia integracinė tema, reikia visas. Ir turbūt nebūtina akcentuoti, kad visos tos 40 temų turi būti būtent kiekvienam dalyke. Svarbu, kad mokyklos rėbose, apimtyje, nu, būtų kelių dalykų pamokose, nebūtinai visų tos temos, bet kad būtų visos. Visos temos, kad būtų integruotos ir visos temos dalykų logika būtų irgi nagrinėjamos. Ir tokiu būdu mokyklos mastu visi mokiniai, reiškia, visi tas temas turėtų vienai per kitai, per plačiau ar siauriau, vis tiek jiems turi būti prieinamos. Bet mums dar tokiu trumpai pakalbėjom, toks nedidelis klausimas kilo. Žinom, kad toj srityje ypatingai yra Suomiai pažengę. Jau jie, reiškia, 90-ais metais jau kalbėjo apie tai vieni pirmųjų Europoje ir jie tą įvardino fenomenais grįsta. Fenomenas ten, kad jie kažkokią problemą sprendžia ir aiškiai visiems žinoma, kad tą problemą vieno dalyko rėmuose neįsispręsti. Yra daugybė tų temų ir būtent tą problemą galima spręsti daugumos įvairių dalykų žiniomis. Bet kiek žinia, reiškia, jiems nelabai tas dalykas pavyko, nes iš ankstesnių seminarų žinom, kad 2016 metais buvo tiesiog vyriausybės lygių priimti nutarimai, kad būtent šitas metodas turi būti kartu griežtai įtrauktas teisės aktais į, reiškia, mokymo programas. Reiškia, ar tai yra, kad jie pamatė, kad tas kelias, kai nėra griežtai reglamentuota ir nėra įstatymais nurodyta, yra nevaisingas, tai yra neduoda rezultatų. Nu, būtų įdomu pasigilinti, nu, gal jūs ten daug dokumentų iš Suomijos turite ir kodėl jie vis dėlto priėmė tokį griežtą, kad 2016-2017 metų savo programoje griežtai įtraukė teisės aktais, kad turi būti. Yra numatyta mokslo metų bėgiai, kada bus būtent tik šita tema, užmirštami visi dalykai. Ir būtent dirbama su fenomenais grįstų ugdymų. Tai vat ir įdomu, kaip Lietuvoje reiškia, ar mums, jeigu Suomiai žiūrėti, gal iš karto bandyti maždaug sekti jų 16-17 metų programas. Tai vat mūsų taip trumpai kiek pakalbėjom, tai maždaug tokia tematika. Okay, thank you very much. Dėkojame jums, labai dėkojame. Jeigu pirmoji grupė nenori prisidėti, kaip kad mes prašėme, tuomet mes judėsime į priekį. Yra, taip, 40 temų, bet taip kolegos jaučiasi pasitikintis ir mano, kad viskas yra aišku, nėra ko nors nepažįstama ar kažko tai neįveikiama. Jiems yra lengva priimti, perimti visas tas 400 temų. Ir dar aš girdėjau iš kai ko, kad kartais ne visi mokytojai įsitraukė į procesą. Ir aš manau, kad būtų svarbu, jog kiekvienas mokytojas, visi mokyklų mokytojai vis tik tai dalyvautų procese. Ar nesutiktume? Taip. Neturėtų būti išimčių ir tikrai dar pabrėžiu darbo, komandinio darbo reikšmę. Ir komandinė taktika, komandinio darbo taktika tikrai labai svarbi, siekiant nuoseklumo, darnos ir aktualumo. Excellent. Puiku, puiku. Taigi, paskutinė skaidrė.
antrasis internetinis seminaras. Skaidrės bus išdalintas, bet taip pat bus pateiktas vienas toks instrukcinis dokumentas, kaip jie vadina, briefing paper. Ir užteiksime prieigą ir galbūt jūs norėsite atsinešti įspausdintą kopiją, o gal kompiuterį turėsite, svarbiau, kad galėtumėte skaityti, ar tai būtų planšetinis kompiuteris ar telefonas, nesvarbu, kad galėtumėte pasiskaityti ir mes galėtumėme aptarti šį briefingo dokumentą. Taip pat analizuosime programos plano sudarymą antrajame seminare, ar tai bus svarbu, nes labai svarbu tinkamas planavimas tarp dalykiškume. Esame apie tai kalbėję, apie planavimo reikšmę kitose seminaruose, kitose temose. Taigi, jeigu jūs dalyvavote ankstesnėse seminaruose, kuriuose mes kalbėjome apie programavimo ir planavimo svarbą, tai būtų tikrai gerai, jeigu jūs pasidalintumėte tuo, kokį darbą esate nuveikę savo mokyklose, planuodami programą. Ugdymo turinį gal jūs jau pradėjote, gal netaip sekasi, kaip planavote, galbūt yra kažkokių pamokų, su kuriomis susidūrėte ir iš kurių mes galėtume pasimokti ir kaip jums sekėsi išspręsti ir kokios gavote informacijos. Norime tikrai tam tikros interakcijos iš jūsų, kai susitiksime antrajame internetinėme seminare. Todėl prašau atvykti, jau pasiskaitę šios dokumentus, kuriuos paminėjau. Ir tie, kurie jau yra klausę ir dalyvavę ankstesnėse internetinėse seminaruose, kuriuose mes kalbėjome apie planavimą, taip vadinamą žemėlapio sudarymą, galėtų irgi pasidalinti savo mintimis. Aš manau, kad mums pavyko suspėti laiku. Dar kartą labai dėkuoju jums už dalyvavimą, už darbą kartu su mumis šią popietę. Mes atsižvelgsime į visas jūsų pastabas ir pasimatysime penktadienį. Taip, dėkojame kolegos ir linkime jums gražaus, malonaus vakaro ir dėkojame dar kartą už jūsų pasisakymus. Viso gero. Ačiū.